Bičiuliai, sveikinu kiekvieną iš jūsų su naujais 2020 metais. Nauji metai, apvalus skaičius, naujas dešimtmetis ir noriu jums palikėti, žinokit, nuo šiol. Ne šiais metais, ne šį dešimtmetį, bet nuo šiol. Aš noriu palikėti jums, kad ir ką jūs darytumėt, kad jūs darytumėt tai tam, kad laimėt, o ne tam, kad nepralaimėt. Aš noriu, kad jūs nuo šiol uždirbtumėt tiek pinigų, kad jums ne tiesiog, kad užtektų, ne, kad jūs nepralaimėtumėt, kad užtektų jums tiesiog susimokėti už būtą, už maistą ir kažkokias tai pramogas. Aš noriu, kad nuo šiol jūs uždirbtumėt tiek pinigų, kad laimėtumėt, kad dar liktų. Aš noriu, kad jūs nuo šiol, jeigu keliaujate, kad jūs gautumėt tiek daug įspūdžių, emocijų, gerųjų, ne tiesiog, kad būtų neblogai, o kad jūs sakytumėt, wow, tai buvo ofigena kelionė. Aš noriu palikėti jums, kad jūs turėtumėt tokius santykius, kur jūs galėtumėt pasakyti, ofigenai, aš labai gerai jaučiuosiu savo antrąją pusę, wow, aš nekantrauju grįžti namo, viskas pas mūsų yra super. O tiesiog, kad, nu jo, neblogai, mes mylim vienas kitą, nes tokiu atveju tai jūs gaištat savo gyvenimą ir to žmogaus gyvenimą. Taip kad, draugai, nuo šiol viską, ką jūs darot, aš linkiu jums, kad jūs darytumėt tam, kad laimėt, kad nugalėt šiame gyvenime. Draugai, šiandienos mūsų podcastas su Dariumi Ražausku. Prieš tai pirmas podcastas, kuris buvo padarytas prieš 4 metus, yra vienas populiariausių podcastų mano kanale. Kodėl? Todėl, kad tame podcast'e mes nagrinėjome amžinąją temą – santykių tarp vyro ir moters. Šiandienos podcastas nuvedė gan toli. Gan toli, gan giliai mes pakapstėm ir jūs net nenutokėt, kokiom temom mes pradėjom kalbėti. Taip kad, draugai, podcastas ilgas, kaip visada. Kavos arbatos užkandžių, pakvieskite savo draugosius, artimuosius ir prašau jūsų prieš žiūrint pasidalinti šito podcastu su savo draugais Facebook'e ir visur kitur. Ir tada tik tai žiūrėti, nes pažadu, kad 1,5 valandos neprailgs ir gausite daug naudos ir daug vertės. Gero jums žiūrėjimo. Wow, kusik 3 metai vienuolyne. Vienuolyne? Jūs, kurie buvo, nu kaip čia, lankytojai, ne, jūs tik tai buvot vyrai. 3 metai jokių seksualinių santykių. Jokių. Kaip tai manoma fiziologiškai? Ir ta visa tokia kultūra, taip, ai, nepatiko, ai, susipykom, skiriamės. Gi yra kitas, atsiras kitas, kita. Taip sakant, kai užkliupa tave lietus, nenumot ranka ir tipo, ai, visi blogi ir... Iš koks kiečio, iš kok problemų sprendimų, iš kok lietpalčio, žinai, o ne tipo, bloga valdžia, bloga valstybė, viskas emigruoju. Kitoj valstybėj irgi lis. Žmonės tiek metų praleido kartu, dar jeigu ten vaikai, bendras turtas, viską. Ir tipo, išsiskiriam, išsidraskom ir viskas bus gerai. Ne, ką rodo moksliniai tyrimai dažniausiai, kad jis pagyventų griežtai, neturėtų jokio komforto, kad jį pavarinėtų, bet tuo pačiu, kad supanti aplinka būtų jį palaikanti ir pakelinti. Vat kariuomeniai to palaikymo, pakelimo, to dvasingumo, kad tave dar kažką gero išmokytų, nelabai yra. Jie A gyvena ilgiau, jie jaučiasi geriau, jų sveikata geresnė ir svarbiausia, jie lengviau pereina didžiasias gyvenimo krizes. Išlieka ilgiausiai tie, kurie turi tą vadinamą why, kodėl. Nes kiekvienas gimstam su skirtingais potraukiais. Jeigu patirinėsi tuos žmonės, jie turi potraukį į valdžią, jie turi potraukį į kontrolę, juos tai veža, jie negali vat, pasitaikius progai neiti valdžią. Viskas pastatyta ant lytinių santykių, ant traumų, per meilės ir taip toliau. Jo, iš dalies kažkiek, bet dabar ne vienas rimtas specialistas to neprimtų už gryną pinigą. Vardant vaikų, galima gyventi? Dariau, 2017 metais padarėm mes podcast'ą. Pradžiui, neatsimenu gėdą, bet neatsimenu. Gal net seniau? Ne, 17 metų pavasarį. Ir klausyk, tada susprogo video ir iki šiol renka peržiūros, aš iki šiol gaunu komentarus, žmonės sako, blemba, šitas geras. Bet žinai, kokie komentarai? Ten 90% tikrai teigiami komentarai, tie, kas rašo nebūtų, tipo, čia nesąmonė, nusišnika.
žinai, būtų taip smagu pasižiūrėti, tipo, nusišneka, aha, būtų pasižiūrėti į jo, žinai, santykius arba į jo šeimą, ar ten jisai laimingas, ar jo ten žmona laiminga, ar vaikai laimingi, nes, nu, sakyt, kad tai yra visiškai nesąmonė, nei vieno patarimo iš to 2 valandų video savo nepasiimt, aš manau, kad tai yra, nu, mažų mažiausiai, žinai, neprotinga, kvaila. Nebūtinai, nes dažnai būna taip, kad tik laikui bėgant, tik dešimtmečiams bėgant, paaiškėja, kur tu esi neteisus. Šiuo metu, vat, pavyzdžiui, rašau knygą apie santykius. Ir kai pasižiūriu savo senus įrašus, kompaktus, paskaitas, ką dariau prieš 5, 7, 8, grubiai su santykių konsultavimu aš prieš 10 metų plius minus pradėjau, tai aš matau, kad vat, aš apie save prieš daug metų tai pasakyčiau pats dabar. O, kad supratau, suvokimas atėjo. Suvokimas, pokyčiai, evoliucija, jinai visada vyksta. Ir aš tikrai negaliu atmest, kad kai kurie žmonių, kurie komentuoja, galbūt jie yra žymiai labiau išmanantis, žymiai labiau žinantis, gal bent vienas kitas tarp jų, ir ten yra dalis tiesos. Kiekvienoj kritikoj... Tas, kuris parašo šūdas video, yra daugiau išprusęs. Kuris tik parašo... Aš žiūriu visada blaiviai, gyvenimas mane daug ko išmokė. Šūdas video, jeigu tik tiek, na galbūt, tada aš apie tu esi teisus. Rašau. Bet būna komentarai, kur surašo tau ilgus sakinius konkrečios kritikos, kad kai kurios psichologijos mokyklos žiūri taip, o čia dar neaiškus duomenis, o čia būna išimčių, o čia priklauso nuo psichotipo. Ir tai yra visa teisinga, nes trumpam video, kai mes kalbėjom, mes tik grėtinėlę paviršį tokias linksmas vietas apžvelgiam, ar ne, kaip pyktis, kaip ten... konfliktuoti, kaip nesiskirti, kaip viens kitą auginti, bet ten yra daug niuansų ir tie žmonės, kurie dažniausiai nepatenkinti komentuoja, jie jaučia, kad jų asmeniniam santykiai kažkas ten to netitinka, kam aš šnekėjom. Ir taip tikrai gali būti ir aš su to susiduriu, kai konsultuoju asmeniškai, nes tik kai akis į akį, matai žmogų, jo kūno kalbą, jeigu jie buvo atėjo jo šeimą, tada iš tikrųjų galima gan tiksliai pjauti ir gan tiksliai jiems duoti patarimus ir pasakyti. O mes dabar vat bendrai, bet ir bendrai yra veikiančių dalykų. Bet komentaras duchas nebekurk, mažai ką galima išmokti iš to komentaro. Ai, nu čia. Čia tiesiog paskatinės nebekurk. Čia kita mūsų kultūros dalis, tai yra heiteriai. Žmonės, kuriems trūko, o tokių žmonių yra daug mūsų visuomenėje, kuriems trūko šiek tiek meilės, švelnumo priežiūros, kuriems trūko gyvenime gerų įvykių. Jie paskui bando kompensuoti save viešoje erdvėje visus iš eilės kritikuodami ir heitindami ten padaryk, nu, parašyk, pavyzdžiui, gerą ar blogą straipsnį į Delfį, nes man dažnai tenka Delfį savo straipsniukus dėti. Ir atsidarai ten 200 komentarų, ne, jų geriau neskaityti, nes ten renkasi atitinkamą publiką, kuri, nes žmogus, kuris laimingas ar kuris turi ką pasakyti, negaiš savo brangaus ir faino laiko eidamas komentuoti kažką internete. Neigiamai. Ir neigiamai, ir netgi teigiamai. Tie, kurie komentuoja teigiamai, irgi su jais, kai pažiūri, pabūni, jie dažniausiai irgi vieniši žmonės, siekiantis savo dėmesio. Nu, aš taip biškį dabar pjaunu, ar ne, nes man ir tau, kaip socialiems žmonėms, mums patinka, kai mūsų socialiniuose tinkluose teigiamai pakomentuoja. Tai gyvybiškai svarbu, sakyčiau. Bet, jo, bet jeigu tuos žmonės geriau pažįsti, pamatai, kad tai nėra tie patys laimingiausi, pilnatviškiausi ir sėkmingiausi tavo klientai. Tie, kurie iš tikrųjų sėkmingi, jie negaišta laiko komentuoti. Bet būna disonansai konkretus. Aš žinau, kad jeigu tiesiog eiti gatvę ir pamatyti ten 100 žmonių, įprastų, mums atrodančių paprastų žmonių, tarp jų tikrai atsiras keletų, kurie yra rašo, duchas nebekurk, arba ten, nu, visokiais žodžiais išvart. Ta prasme, jie yra tiesiog tarp mūsų ir viskas. Bet, vat iš psichologinės pusės pasakyk, realiai jie rašo apie save. Kai jie heitina visus kitus, jie savęs nemylė, ne? Ne, tai yra meilės pagalbos šauksmas. Apie tai profesorius Viktoras Franklas ir kiti didieji psichologijos tėvai labai puikiai rašo. Okay. Kai žmogus taip ryškiai heitina ar spinduliuoja neigiamus dalykus į visuomenę, ir ypač šeimoje, tai dažniausiai tiesiog yra, tarsi, kai žmona tau pastoviai kelia skandalus, ar kai vyras daro ištisai nesąmonės, tai nėra tai, kad jis tiesiog blogas žmogus ir taškas, tiesiog niekšas ir taškas. Ne, ne, jeigu ten giliai pakapsti, ten slepiasi ir paauglystės, ir vaikystės, ir pirmųjų meilių, ir dabartinių santykių, įvairiausių traumų ir nusivylimų sankaupą, ir greičiausiai jam yra dar plus blogesnis psichologinis periodas, ir visa tai yra dalipiai iki viršaus. Ir žmogus tokiu būdu jo pasąmonė tiesiog šaukiasi pagalbos, jis pradeda pykti, jis pradeda daryti nesąmonės, jis pradeda heitinti, jis pradeda
Čia yra pagalbos šauksmas. Hebra, atkreipkit dėmesį kažkas į mane. Padėkit. Help. SOS. Dažniausiai taip. Yra išimtis tikrai, kur žmonės nuo pradžių iki galo yra, nu kaip pasakykim, gražiai šunsnukiai ar ne, arba tiesiog jau labai labai traumuotos asmenybės. Bet netgi po serijinių žudikų istorijom, kai jas tyrinėjom, vis tiek randam šaknis ir galima atrasti, kodėl. Nu, kodėl taip įvyko su jais gyvenime, kur jie negavo pakankamai globos, meilės, šilumos, dažniausiai su labai retom išimtim, labai retom išimtim. Užsiminė apie Viktorą Franklą. Papasakok žmonėm. Aš manau, kad nedidelė žmonių dalis žino, kas tai per žmogus, ką jis yra patyręs ir ką jis nuveikęs per savo gyvenimą. Viktoras Franklas žmogus ieško prasmės. Jo knyga dabar žiūriu šitam kambarį lentynoj. Man atrodo, yra. You are right. Čia vienas iš lietuviškų leidimų. Neatsimenu, man atrodo, jis Nobelį gavo už ją. Žmogus ieško prasmės. Vienas iš didžiausių žmonijos psichoterapijos genijų, profesorius Viktoras Franklas, savo laiku už tai, kad turi žydiško kraujo, dabar nepamenu, 3 ar kiek metų, žodžiu, didžiąją karo dalį, antro pasaulinio, atsėdėjo nacių koncentracijos. Tai ne tai, kad sėdėjo, dirbo žiaurius darbus, daug kartų vos nemirė, visą laiką badavo. Jo didžioji dalis giminių, žmona ten su vaiku, mamos, tetos, taip toliau, visi mirė. Jam matant, kažkas mirė. Kai ką jam matant, kai ką jis sužinojo, nu, įvairiai, bet ta prasme, jis prarado viską. Bet būdamas mokslininkas iki kaulų smegenų, jis negalėjo tiesiog sėdėti koncentracijos stovykloj, jis ten nuolat savo galvoje irgi darė tyrimus, stebėjo žmonės aplinkui, stebėjo tuos, kurie yra koncentracijos stovyklos ir žiūrėjo, kurie išlieka, kurie išgyvena, kas tai nulėmė. Pamatė, kad ne fizinis pasirinkimas, pamatė, kad nebuvę boksininkai ar ten kokie kariškiai sportininkai, kad jie ilgiausiai išgyvena, išlieka ar ten sulaukia išleidimo ar panašiai. Jis pamatė, kad išlieka ilgiausiai tie, kurie turi tą vadinamą why, kodėl, priežastį. Ir ta priežastis yra ne dėl savęs, o gilesnė. Išeisiu ir kažką padarysiu laisvėje laimingai. Pavyzdžiui, Viktoras Franklas pats vizualizavo, kiek čia daug geros medžiagos ir išėjęs, kiek galėčiau psichoterapijoje gero padaryti, sugalvoti, sukurti, parašyti ir savo studentam perduot, kurie paskui gydys visą Europą, ar ne? Nu, nes jis buvo jau tada žymus, kai pateko. Tai minti, ir taip ir buvo. Jis pratempė visus tos 3 metus per daugelį stebuklų išgyveno, aprašo tas istorijas savo knygoj ir paskui išvadas, kurios yra nerealios. Jisai pirmas pradėjo kalbėti apie prasmę, jis atmetė visus Freudus, Adlerius ir taip toliau, kurie seksas valdo, narkotikai, nu, valdžia ten svarbiausia, seksas svarbiausia, viskas pastatyta ant lytinių santykių, ant traumų, per meilės ir taip toliau. Jo, iš dalies kažkiek, bet dabar ne vienas rimtas specialistas to neprimtų už gryną pinigą. Taip, tai mes žinom, kad lytinis gyvenimas, seksuologinės traumos ir visi dalykai žaidžia. Bet ne tai yra esmė žmogaus gyvenimo, ne tai labiausiai gydo, ne tai labiausiai padeda. Prasmė, logoterapija, ar tu sugebi įprasminti save, ar tu sugebi bent kažkiek, bent truputį gyventi dėl kitų. Aišku, mes gyvenam dėl savo šeimos, dėl vaikų, visa kita. Bet bent truputį kitiem atiduot savęs. Bent truputį išmokti mąstyti aukštesnėm materijom ir duoti. Viktoras Franklas tą pamatė, kad tie, kurie dalinasi paskutinių savo duonos gabaliukų ir nežino, kada gaus sekantis su kitais, nors neprivalo dalintis, tie buvo, kurie dažniausiai išgyvendavo, nes psichika pati ir organizmas sugebėdavo mobilizuotis ir juos palaikyti, nes rasdavo prasmę, kodėl reikia dar sekančią super kankinimų dieną pratemti, nes aš galiu kitiem padėti. Nu, žodžiu, čia ilga tema. Bet turbūt mes giliau jo šiandien neliesim. Gyvenimas turi prasmę, ar mes patys jį įprasmenim? Ir taip, ir taip. Okay. Ir taip, ir taip. Gyvenimas pats savaime turi prasmę. Kokia? Gyvybė ir egzistencija. Wow, čia, nu žinai, tu zipo, Ražauskai, davai visą. Tai tau pačiam. A, man pačiam, tai jo. Čia jau yra lengvesnis klausimas, nes mūsų kiekvieno atveju tai šiek tiek skiriasi. Man gyvenimas tai pirmiausia yra galimybė maksimaliam žmonių skaičiui padaryti gerą. Nežinau, išsaugot maksimalų kiekį šeimų, padėti atsistoti. Kai kurie specialistai sako, su tuo gimstama. Kiekvienas mes gimstam su atitinkamo tipo pašaukimu. Mano pašaukimas yra padėti žmonėm.
Ir aš ilgai ieškojau, per ką galėčiau, kur mano talentas. Galvojau, gal aš ten koks geras prekeivis ar verslingas, įvairias veiklas bandžiau. Pamačiau, kad ne, nors man sekasi, bet ne. Aš nejaučiu tos vat, prasmės, tos logoterapijos. Ir tik tada, kai tokius labiau apčiuopiamus gilesnius man dalykus, vat, kaip šeima, arba aš, pavyzdžiui, padedu žmonėm atrasti gilesnę prasmę, kai jie visiškai nemato, kaip savęs įprasminti per kažkokią savanorystę, pagalbą arba netgi dvasingumą. Dvasingumas, bet kokia gilesnė dvasinė praktika daugeliu žmonių kardinaliai keičia gyvenimą, jeigu jisai sugeba ją giliau praryti. Pavyzdžiui, padeda išlipti iš gilių narkotikų, alkoholio ar panašiai, kur daugelis paprastų materialistinių technikų yra bejėgės. Nu, realiai, šiuolaikiniai centrai, kurie ten bando išblaivyti ar išgydyti žmonės nuo narkotikų, turi labai mažą procentą ilgalaikės sėkmės. Žymiai didesnį procentą sėkmės turi vienuolynai. Nes ten atrandi savo, kodėl? Kodėl turi nustoti vartoti narkotikus? Tu netrendi to klinikose dažniausiai. Jo, aš sakau, o pavyzdžiui, jo, dvasingume tu atrendi aukštesnės prasmes, tu atrendi gilesnį santykį, tu atrendi kažkokią aukštesnę būtybę, kuri turi kažkokią aukštesnę logiką, tu gali mėgsti kažkokį santykį. Čia gilūs dalykai, ta prasme, jų negalima nei greit, nei paprastai paaiškinti, bet jeigu paimsi bet kurį basic pasaulio rimtesnį psichologijos vadovėlį, nu, pavyzdžiui, profesorio Myers, nu, iš ko mokosi visas vakarų pasaulis, paimsi rimtus vadovėlius. Ten pamatysi krūvą tyrimų, kad žmonės, kurie yra pamaldus, kurie yra dvasingi, kurie turi dvasinės vertybės, jie A, gyvena ilgiau, jie jaučiasi geriau, jų sveikata geresnė. Ir svarbiausia, jie lengviau pereina didžiasias gyvenimo krizės. Tai yra artimo žmogaus mirtis, skirybos, bankrotas, katastrofos, praradimai didieji, ten kai sudega tavo namas ar kažkas. Tai esminiai gyvenimo išbandymai, ką rodo vėl statistika, o per gyvenimą su bent vienu, dviem tokiais mes visi anksčiau ir vėliau susidursim, nes mes visi gyvenam tam savo kokoniukė. Man gerai, man sekasi, aš jaunas, aš fainas, aš nesergu, viskas bus taip gerai. Nebus. Bet mokslas sako aiškiai, anksčiau ir vėliau tau nebus, žinai. Nu, tu pats, vadimai, esi sunkių įvykių gyvenime perėjęs, žinai, kad niekada nebus vat, visą laik vat, taip gražiai ir lengvai. Nes tas gražiai lengvai mūsų užmigdo, padaro silpnus ir ypač vyrus veda prie degradacijos. Jeigu viskas gyvenime gerai, pinigai gerai, ramiai, su žmona su visko gerai, dažniausiai didžioji dalis vyrų atsipalaiduoja ir pradeda degraduoti. Nebent jis pats kelia savo tikslus, savęs tume ir neria į gilesnį savęs pažinimą, neria į gilesnę karjerą, kelia tikslus dėl kitų žmonių, ne tik dėl savo šeimos ir stumia save į priekį. Tada, okei, netgi tam geram pakilimo periode, trunkančiam ten tarkim 10 ar 20 metų, jis gali išlikti augantį asmenybę. Tu taip pateisini Trumpo visus užmojus? Ne, supersėkmingas žmogus, Trump, ir visiems kažko nori. Nu, tai panašaus. Jis nėra sėkmingas žmogus. Tik finansiškai supersėkmingas žmogus. Tik finansiškai. Jo. Bet atrodo, aš ko kūno, dar norėtų? Aš iš jo kūno kalbos, kai stebiu jį ir Melaniją. Gerai. Tai, ten, jeigu žmogus nelaimingas šeimoje ir savo poroje, jis nelaimingas. Taškas. Nu, psichologijos mokslas per daug jau šitoje vietoje padarys. Imam kitą atvejį. Žmogus supersėkmingas šeima turi. Finansiškai sėkmingas šeima turi, viskas okay, bet nu, bliava, maža jo eina į politiką, eina kažkokią organizaciją. Supratau. Tam, kad nedegraduot? Jisai suvokė tą? Ne, nebūtinai. Daugelis eina dėl valdžios troškimo. Čia vėl yra daug tyrimų daryta. Tie, kurie eina į valdžią, dalis tiesiog negali ten neiti. Okay. Įkuria fondą. Bill Gates turi fondą savo. Vat, jeigu kalbėsim apie Buffettą, apie Gatesą, apie tą patį Bezoną ir visus kitus, jo, jeigu imsim ten kokius 200 turtingiausių amerikiečių ar ne, didžioji dalis su labai retom išimtim, jeigu visą sąrašą peržiūrėsi, nemažais milijonais, ir aš kalbu dešimtim arba šimtais, reiškiasi, ir ten net yra balų sistemos įvestos, jie net tarpusavį rungtyniauja, kuris daugiau aukoja labdarai. Kažkas atiduoda vos ne 100%, tipo aš mirsiu, visi mano Microsoftai, viskas eina labdarai. Ir taip daugelis jų iš tikrųjų pasielgia, nes protingas žmogus mato, kad aš turiu save įprasmint, turiu įprasmint savo pinigus ir savo gyvenimą. Kai pasiekiamas atitinkamas lygmuo, mes kalbam jau apie milijonus arba apie milijardus, psichiškai sveikas žmogus ir sėkmingas bent kažkiek savo šeimoje ir laimingas iš santykių, iš pilnatvės, o ne iš pinigų, jis realizuos. Jis supras apie tai, ką kalbėjo Viktoras Franklas, kad reikia atiduoti, reikia dalintis ir reikia gelbėti kitus, tada tu galėsi pradėti neuosti tada kokainą. Nes kitaip viską pasiekiau, viską turiu, žinai, blembo ir dar šeimoje normaliai su laiku vyrui, vat, konkrečiai šakės, jeigu taip yra. Jeigu viskas ramu, viskas gerai ir visose srityse jisai klesti, su finansais gerai, šeimoje ramu, visur ramu, lauk bėdos. Vat konkrečiai.
Vat konkrečiai, arba neištikimybė, arba kokie narkotikai, jį užniks beprasmybė. Praktiškai beveik, nu, aišku, tokią liūdną temą palėtėm. Ne, o tie, kurie veržiasi į valdžią, daugelis ten negali neiti, nes mes kiekvienas gimstam su skirtingais potraukiais. Jeigu patirinėsi to žmonės, jie turi potraukį į valdžią, jie turi potraukį į kontrolę, jos tai veža, jie negali vat, pasitaikius progai neiti į valdžią, daugelis jų. Noriu pasakyti, kad man politika visiškai neįdomi ir tenais neįsiu, turbūt labai tikiuosi, bet aš tą patenkinu poreikį valdyti per savo YouTube kanalą, Facebooką. Nu, valdau 50 tūkstančių žmonių, nuomonę formuoju. Jo, nuomonės formavimas. Matai, vadimai, kiekviena asmenybė, jeigu imsi asmenybę pagal daugelį mokyklos psichologijos teoriją, vėlgi yra skirtingų teorijų, bet, nu, sakykime, tos vyruojančios. Mes kiekvienas kaip puzlė ir skirtinga ir pavyzdžiui, pas mane valdžios troškimą, nu, tarkim, yra 9%, pas tave 12, pas mūsų garsista ten 69%. Todėl, kai jam gyvenime bus proga, kas nors pasiūlys tokį mano partiją, mes tave įrašysim į šeimo, ten į, užrašysim tave į kandidatus, jisai sutiks. Pavyzdžiui, man siūlė, aš nesutikau, tau turbūt siūlė arba siūlis, nes tu populiarus žmogus ir tavo populiarumas augantis, tai su laiku tikrai kokia nors partija siūlis, kaip kokiam Žydrūnui savis, kaip visiems visom įžymybė anksčiau ar vėliau pasiūlo. Klausyk, ateik pas mus į sąrašus, čia dalyvauk į Europarlamentą, ar čia tu fainas žmogus, tu mūsų vertybėm tinki, žinai. Ir va tada viskas susirems į tavo vidinę asmenį. Tu pradėsi viduj galvot ir ten prasidės vidinis svėrimo mechanizmas. Ir pagal tai, kaip tavo asmenybė sudėliota, tu sversi, kiek man svarbu, ar man įdomu, ar aš noriu ten gaištą savo laiką, ar aš noriu bandyti užčiuoptą valdžią ir ten pabūtoj valdžioj, ar aš vis ten matau prasmę. Ir kadangi mes esam sudėti skirtingi žmonės, į tą patį pasiūlymą labai skirtingai sureaguos ir darys skirtingus dalykus. Taip mums kiekvienam šiek tiek reikia kontrolės. Ir kai kurie žmonės, čia labai rimti moksliniai tyrimai, valdžia nužudo tą prasme. Valdžia arba kontrolė kai kuriuos padaro degradais, kai kuriuos padaro asmenybėm, su kuriuom nebeįmanoma gyventi. Ir kuo didesnė valdžia, kuo didesnė kontrolė, tuo labiau keičia charakterį žmogaus. Atskleidžia tikrą jį ar pakeičia? Nu, kaip ir sako, jis kurie kodėl. Mokslininkai sako, pakeičia, nes smegenų skanavimo programos tai rodo, kad ką daro žodžiu? Ima žmonės, kurie vat, yra ten visokie teisėjai, mokslininkai, žvaigždės, politikai ir stebi juos ilgus metus, sakykime, nuo karjeros pradžios, kai jie dar šiaip tokie ar iš vis nežinomi. Ir kaip keičiasi? Kaip keičiasi jų mąstymas ir ypač MMR, kaip keičiasi visas, kaip keičiasi jų smegenų žemėlapį, ar ne, kaip ten vyksta procesai. Ir yra pastebima, kad atitinkamos smegenų sritis žmonėm, kurie staigiai gauna daugiau valdžios ir kontrolės, jos staigiai paaukština, staigiai karjerą labai padaro ir tampa super žymus, mato konkrečius fizinius pokyčius smegenyse. Fizinius? Fizinius pokyčius smegenyse. Todėl vat, reiškia, įsijungia kažkokie genetiniai mechanizmai, įsijungia kažkas. Todėl yra trys pavojingiausi dalykai, man atrodo, mes praeitą kartą apie tai kalbėjom. Tai yra didelė valdžia, dideli pinigai ir super didelė šlovė arba pripažinimas. O jeigu tai dar maišosi į vieną, nes kaip dažnai būna, tampi žymus, ateina su tuo pinigai, ateina pripažinimas, dar tau valdžia kažkur pasiūlo. Nu, žodžiu, molotovo kokteilis, labai pavojinga žmogaus asmenybei. Ką sako mano mokytojai, labai gerai, jeigu tie dalykai ateina labai lėtai ir palaipsniui, jeigu tu pats užsidirbi, per ilgus metus ten dirbi, darai, bandai ir užsiaugini tą šlovę, sėkmę, tada tai dažniausiai asmenybės nepalaidoja, jeigu jis plius minus stengiasi. Neskaitėsi palaipsniui. Jo, jeigu jis stengiasi dirbti su savim, bet jeigu taip, žinai, patalpinau kažkokį video ar kažką padariau, būna kartais ypač vakaruose, taip, šnai kitą dieną tu jau žinai ten 100 milijonų peržiūrų, ir tau ją pradeda sekti, domėtis ir panašiai, daugeliui tokių žmonių baigėsi labai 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 liūdnai vėliau. Jie pakeičia savo charakterį, pakeičia savo elgesį, tampa labai pasikėlę, keičiasi asmenybė ir wow. Mes turim labai blogus dalykus. Tas pats, kai žmogus labai staigiai valdžią gauna arba jam labai staigiai versle pasiseka. Rusai neturi tokį posakį atgrezi da knezi. Jis kažkaip knezi. Mhm. Iš purvo į kunigaikščius. Jo. Tai vat, tai pastebėta kultūrose ir tokius posakius, vat aš ir sanskritu esu matęs netgi rytų kultūrose, tokių posakių daug žmonės tai yra matę, kad jeigu vat tu
esi eilinis ir šnais, taigi tampi ten vyriausias miesto teisėjas, gali kai kuriem baigtis labai liūdnai. Tada, kada tu supratai, kad nori padėti žmonėm būtent per tą prizmę, per santykius išlaikyti šeimas ir taip toliau, realiai padedi vėlgi savo, pas tave buvo kažkokios tai problemos, tu matėjai savo šeimoje tą patį, ar ne? O, dažniausiai, vat, vėlgi, pagal nemažą dalį tyrimų, tavo klausimas yra absoliučiai teisingas. Daugelis žmonių nueina studijuoti psichologiją, psichoterapiją ir panašius dalykus, ten, nu, coachingą ar kažką panašaus, todėl, kad turi patys daug problemų ir nori padėti savo, savo giminiai, draugams, aplinkai susitvarkyti savo smėlio dėžę. Ir tame iš tikrųjų nėra nieko blogo. Mano atveju buvo įdomiai. Aš kai tuo visu susidomėjau, buvau vienišas, neturėjau šeimos, gyvenau vienolyne tuo metu, rytietiškam, ašrame, 3 metus. Ir man ten buvo viskas gerai. Aš kaip čia kokia buvau? Šalis, atsiprašau, ašrame? Lietuva. Lietuva. Jo, aš radau. Ašramas yra kas pavadinimas vienolyno? Jo, jo, rytietiško. Yra įvairių. Aš esu truputį, kaip čia, nakvojęs, buvęs, gyvenęs krikščioniškose. Mane labai domino krikščioniška tradicija, bet neužkabino iki galo. Aš esu, vat, Baltriškių vienuolyne, kuris yra Zarasų rajone, ten irgi buvęs, nakvojęs, dalyvavęs visuose rytinį, nu, visoji kasdienybė, žinai, kai keliesi ten 6-5, eini su vienuoliais 2 valandas melstis, tada eini rastų kapot statyti rastinę bažnyčią, paskui ten pietauji, tą, na, tvarkai aplinką, tada vėl malda, vėl dirbi, vėl malda ir anksti eini miegoti ir, nu, žodžiu, bet galų gale mane užkabino rytai. Nežinau dėl ko, turbūt meditacija, įvairovė, man visada patinka tai, kas nematyta, kas nepatirta ir aš tiesiog dėl įdomumo pradėjau lankytis keliuose ašramuose, keliuose vienuolynuose juos stebėti ir vienas viršininkas mane užkabino, vis pasiūlė, sako, tu pernakvot pas mus, tu pažiūrėk, tau gal bus įdomu su meditacija, susipažin su technikom, praktikom, ką mes darom, kokį maistą valgom, jiegi ten visi veganai, vegetarai ir taip toliau, nu žinai. Tai va, ir aš iš pradžių nepasirašiau daug kartų, bet laiks nuo laikos, kaip smalsų žmogus užeidavau pas juos, nes ten būdavo nemokamos paskaitos ir visa kita, paklausyt, pažiūrėt, nu vat, patyrinėt, kaip gyvena visiškai kitokie žmonės negu gatvėje, ar ne? Ir vieną kartą, nu, buvo vėlus vakaras, jau po tų visų ten seminarų, sako, tu lik nakvot, pas mus pilna vietos, kad tu čia važiuosi, nes aš tuo metu gyvenu eko bendruomenėj, kaime, Lazdijų rajone, ten, žinai, ant žemės su palapinė. Ir kiek metų, 22 kokie? Tada ne, aš jau buvau truputį daugiau, kokie 25. Ir aš užsikabinau, aš likau. Aš likau vieną dieną pabūt pažiūrėti ir tai, ką pamačiau, mane šokiravo. Aš pamačiau ten tokius įvairius žmonės, aš pamačiau daug atėjusių iš gatvės, kurie ten prisijungė, kad ištraukti save iš narkotikų, iš visokių nesąmonių, iš nusikalstamumo. Aš pamačiau tikrai tokių, kurie vienolinė ne todėl, kad kažkada buvo narkomanai, o todėl, kad jiem realiai dvasingumas įdomu, nu žinai, visokių variantų. Ir mane taip sugudomino tokia marga publika, aš galvojau, wow, čia toks mokslinis tyrimas, čia tokia hebra. Ir plus jie kasdien jie iškart praktikuoja, jie iškart kažką daro ir aš matau, kad nu, kai kurie tikrai ten jau pasveikė nuo tų savo bėdų, man buvo žiauriai įdomu, kaip žmogum besidominčiam kažkiek psichologiją, ar ne? Ir aš likau tada dieną, 2, 3, jie sako, siu, mes tau duodam vietą kampe, jie neturi lovų, ten tiesiog kilimėlį savo turi, išsivinioji savo jogos kilimėlį, gauni tokią mažą spintutę, ten visi tavo daiktai turi tilpti. Aš galvoju, čia dvasinė kariuomenė. Aš nenorėjau eiti į kariuomenę, bet aš žinau, kad vyrui reikia kažko tokio, kad jis pagyventų griežtai, neturėtų jokio komforto, kad jį pavarinėtų, bet tuo pačiu, kad supanti aplinka būtų jį palaikanti ir pakelinti. Vot kariuomeniai to palaikymo, pakelimo, to dvasingumo, kad tave dar kažką gero išmokytų, nelabai yra, bet tave pavaiko viską, tu vyriško duoda to, ko reikia, pušo. Aš galvoju, nu čia iš tobulą ta prasme, aš mane vaikį, ten privalai 4 ryto su visais keltis, nesikeli viskas, tu out, tu nebe vienuolinė. Ir nėra šeštanių sekmanių ir aš taip, wow, čia hardkoras, čia ta prasme, čia, man tinka, žinai, kuriam laikui man tinka, galvojau, kokiai savaitėj. Ir po tos savaitės man dar labiau pradėjo hebra ir viskas patikti ir galvojau, wow, nu kaip įdomu, noriu daugiau. Ir taip aš užstrigau, aš vis nukeldau, galvojau, gerai, dar vieną savaitę. Ir aš taip ten pragyvenau 3 metus. Nes tu atsikeli ir ryte būna 4-5 valandos ten meditacijos, gėduojimai, visokios dainos, dvasinės praktikos, paskaitos, paskui pusryčiai, tada turi 1 ar 2 vienuolynę kažką padaryti, dėl visų labo ten pavalyti, patvarkyti, padažyti, arba žmonėm išeiti kažką gero, kur jie savanoriauja, ten jie turėjo valgyklą kažkokią vargšų, nu žodžiu. O po to laisvas laikas. Vieni eina studijuoti, kiti eina dirbti, ten visokių hebros buvo.
Ir aš turėjau laiko vat, daryti savo studijas ir važinėti daryti savo paskaitas. Man netrukdė gyventi. Ir aš likau. Aš ten praleidau, kol jie manęs neišspyrė. 3 metus. Kol jie nepasakė, tau laikas vest, tu jau subrendai, nes ten yra tokių senų patyrusių vienuolių, kurie ten visą gyvenimą varo. Jie sako, vaikeli, mes šiek tiek visko matėm. Tu jau subrendai, tu pasiruošęs, pas tave nėra to, kad tu liksi vienuolynė, mes tai matom. Ir aš sako, aš ir pats jaučiu, kad aš ne vienuolis. Jo, jo. Sako, mes ir nesitikim, bet tau reikia žmonos, tau reikia kur šeima, tu jau subrendai, žinai. Ir aš sako, kad neturiu kandidatės. Jie sako, surasim. Ir rado vieną, nes nu, ten buvo šalia, jie, kaip, žinai, mergaičio ašramas, berniuko, nu, vyrų vienolynas, moterų vienolynas, ir ten lankosi hebros, ir jie ten bendrauja, šnekasi, ir jie pasišnekėjo. Jo, tarpusavė. Jo, vyresnėje. Jo, vyresnėje pasikalbėjo, sako, žiūrėkit, čia turim tokį fainą vaikiną, davai paklausinėkit ten tarp jūsų besilankančių dvasingesnių mergaičių, gal kuri vest nori. Ir atsirado viena, antra kandidatė. Mane joms parodė, ten pristatė viską, bet jos sako, ne, sorry, tik nesuražausko. Nu, žodžiu, aš turėjau dar tokio vaikiškumo, kažko daug, ten viena praspyrė, mane antra praspyrė. Tada aš pats netyčia Londone su paskaitom besilankydamas, irgi ašrame radau Lietuvaitę, kuri tapo mano žmona. Vau, kur tik 3 metai vienuolynė. Vienuolynė, jūs, kurie buvo, nu kaip čia, lankytoje, ne, jūs tik tai buvot vyrai. 3 metai jokių seksualinių santykių. Jokių. Kaip tai manoma fiziologiškai? Labai paprastai. Aš iš pradžių irgi galvoju, o tai aš ten pratemsiu 2 savaites ir išvarysiu. Bet matai, jeigu gera hebra, jeigu linksmi gilų santykiai, jeigu tave vyrai palaiko, jeigu tu turi daug bendravimo, nori tik kiek nori, ne, tu psichologiškai pasikrauni. Seksas reikalingas išsikraut, seksas reikalingas, kai tau trūksta meilės ir šilumos. Fiziologija, ejakuliacija. Jo, va, čia geras klausimas. Matai, kaip yra, jeigu tu daug medituoji, dvasiškai praktikuoji ir protas pas tave pakankamai ramus, tai nesukelia problemų. Organizmas pats ten kas mėnesį, kas 2 miego metu perteklių pašalina, žodžiu, jeigu reikia, o pas kai kuriuos netgi ten iš vis dar rečiau, ir tame jokios problemos nėra. Tu atsibundi, o ten koks buvo šlapio sapnas, netgi prieini tą levelį, kai tu nieko nesapnuoji, ta prasme, organizmas tiesiog, tu atsibundi, ramiai organizmas tiesiog pašalina, jeigu jam ten buvo kažkoks perteklius ir viskas. Nemačiau tame jokios problemos. Vat man buvo keista, aš galvoju, bražgi, visa vakarų kultūra pastatyta. Seksas svarbu, pornografija svarbu, masturbacija svarbu, žinai, lytiniai santykiai yra esmė visko. Paskui, kai pradėjau studijuoti pas psichologą Gadeskį, pas psichoterapeutę Mariną Stargako, Sergejo Vako, kitus ten rytų vedančiuosius psichologus, pamačiau, kad jie šneka tą patį. Seksas nėra esmė šeimoj. Gerai, jeigu jį galima subalansuoti, gerai, jeigu jis kokybiškas, gerai, jeigu jis abu patenkinantis, kas būna žiauriai retai pagal tyrimus, dažniausiai vienas iki galo nėra patenkintas, bet to nesako. Nu, žodžiu, gerai, jeigu seksas yra superinis, ar ne? Bet iš kitos pusės ir blogai, nes pagal mokslinius tyrimus tik laiko klausimas, kada jis taps prastesnis, o kai jis tas prastesnis, tas, kuris, jo, viskas ant to pastatyta ir tavo kortų namelis byra. Ir va čia yra bėda, o šeimos, kurios turi gilų santykį, gilę pagarbą, kur pastatyta, nu, ta prasme, kur tavo pokerio partijoje ne tik ant sekso viskas pastatyta, bet pas jūs yra ir vertybės, ir gili trauka, ir bendras gyvenimo kelias, ir bendras suvokimas, ir bendras noras padėti žmonėm ir taip toliau. Va, tai dalykai, kurie gali surišti ir išsaugoti. Gerai, kunigai. Būna kiek, po 50 metų būna žmonės kunigais. Kaip tai yra įmanoma? Ir kodėl tai yra draudžiama? Matai, amerikiečiai, manau, priejo labai gerą išvadą ir daugelis krikščionybės atmainų leidžia kunigam turėti šeimas. Jie amerikiečiai turi šeimas. Leidžia? Daugelis. Matai, krikščionybės yra... Tačiau tik leidžia visų pirma, ne? Pasakym taip, rusai. Jo. Krikščionybės yra, jeigu aš gerai atsimenu, mokslinis straipsnis skaičiu apie krikščionybę, plius minus su smulkiom atmainom, ten ar tai 300 šakų? Taip. Mes žinom pagrindinius, kalvinistai, reformatoriai, liuteronai, ten kažkokie adventistai, baptistai, ta prasme, čia visą tai eina tas pats kalba apie Jėzų Kristų, ar ne? Tai atmainų yra labai daug, bet tos, kurios labiausiai paplitusios Amerikoje, kiek aš žinau, man yra gal 4 ar 5 kartus tekę būti seminaruose, daugiausia Čikagoje, nes ten lietuvių daug. Tai kiek man teko vat, kalbėti su lietuviais apie visas tas dvasinės
tenais paplitusias praktikas. Tai jo, daugelį ten egzistuojančių tų, kaip sakyt, sistemų leidžiama vesti, turėti žmoną ir tai yra skatima, tai yra normalu. Ir va tas vedlys tos bažnyčios rodo pavyzdį, va turiu žmoną, nesiskiriu, turiu vaikų, okei, mes pykstamės, bet sprendžiam savo konfliktus, o nepasitaikius eiliniam konfliktui metam škudurius į šalis ir tipo, von iš čia. Ir tai labai padeda visuomeniai ir bendruomeniai. Ir tokie kunigai, manau, padaro žymiai daugiau gero. Nes vėlgi, kai šiuolaikinį žmogų paėmė ir iki šį kunigystę ir vienuolystę, tai yra be galo pavojinga. Tai yra be galo pavojinga, nes kaip tu pats sakai, neaišku, kada žmogui gali nurauti, ar ne? Patraukti ant tų meilės santykių. O jeigu jis jau 10 metų kunigas, o jeigu jis stovi aukštai, o jeigu jis svarbus žmogus... Ir jį seka šimtai, jisai tiek žmonių nuvils, jis tiek širdžių įskaudins, kai jie sužinos apie tai, apie jo ten kažkokius nesąmonės. O ypač jeigu dar prasideda kokie nukrypimai pedofilios, tai iš vis tai laidoja tikėjimą, bet kokiu tikėjimu, ta prasme. Ir tai vyksta, nes jeigu tu paimsi bet kokią didelę sistemą, jeigu tu paimsi 10 tūkstančių kunigų, tai pagal tikimybių teoriją bus taip, kad dalis tarp jų tikrai bus... Maža dalis, bet dalis tikrai tarp jų bus, nu, su visokiais neaiškiais polinkiais, arba galų gale pasinersi narkotikus, alkoholikas, paskui garantuotai ves prie sekso ir taip toliau. Tai aš turiu daug pažįstamų draugų, kurie yra artimi draugai su kai kuriais Lietuvos kunigais ir taip žinau Lietuvos dvasininkijos istoriją, kad nemaža dalis kunigų ten tikrai yra nelabai verti pagarbos, Ir tu apie juos gali ten straipsniuose kažką neigiamo paskaityti. Bet lygiai taip pat yra šviesioji dalis, apie kurią mes mažai žinom, kurie gelbėja gyvybės, kurie visą gyvenimą... Tuose, kurie yra šventi žmonės, ta prasme. Ir va, kai aš keletą tokių pamačiau tam rytietiškam vienuolyne, ten buvo daug žmonių, bet sakau keletą, nes iškart duodu suprast, kad labai aukštam dvasiniam lygiai visada būna vienetai, ar ne? O didžioji dalis bando sekt, bando kažką daryti, ar ne? Ir mane tai įkvėpė, aš supratau, kad wow, kiek daug žmogus gali perlipti gamtą, kiek daug gali pakeisti save, kiek daug gali paukoti savęs dėl kitų. Aš jokių būdų nesakau, kad mūsų klausytojams reikia dabar bėgti vienuolynus ar atsisakyti šeiminio gyvenimo. Ne, aš kaip tik esu tas specialistas Lietuvoje, kuris kovoja už šeimas. Per 10 metų ne vienai porai nesu patarę skirtis. Atsiprašau. Mano mokytai išskiria išskirtinius atvejus, kai reikia patarti skirtis. Pavyzdžiui, kai vyras turi stiprią psichinę ligą ir laksto su kirviu ten paskui šeimą ir gali bet kada... Tai būna, bet labai reti atvejai. Arba kai, nu, pavyzdžiui, vyras žmona reguliariai naudoja kaip bokso kriaušę. Viskas, reikia daryti šoko terapiją, atsitolinimą, jinai varo pagyvent pas giminės, jinai nekelia jam ragelio, jis bent mėnesį vienas apmasto. Aišku, tai dar nėra skirybos, nes kartais netgi tokie vyrai atsikvošėja, bet jokių būdų nebūt su tuo agresorium, nebūt šalia, statyti sieną, žinai, nu, yra technikos. Bet taip, kad ateitų pavienis ar pora ir aš sakyčiau, ne, hebra, viskas, einat pro šitas duris ir daugiau pas mane neteinat ir paduodat skirybų pareiškimą. O labai nemažai Lietuvos specialistų naina tuo lengvu keliu. Man dažnai tenka... Lengvus kelias? Jo, pasako žmonėms, skirkitės, jūs nesuderinami. Jo, valio, mes tą ir norėjom išgirsti. Mes pykstamės, mes tą norėjom išgirsti. Bet tai yra toks bullshitas, ta prasme, žmonės tiek metų praleido kartu, dar jeigu ten vaikai, bendras turtas, viską. Ir tipo, išsiskiriam, išsidraskom ir viskas bus gerai. Ne, ką rodo moksliniai tyrimai dažniausiai, jeigu tu išsiskiri, tu turėsi daug ilgalaikių problemų. Nes jeigu yra bendras vaikas, jis niekur nedings. Abu tėvai su juo matysis, ten bus krūva buities, krūva problemų. Kažkas papulsi finansinės problemas, nes kažkam grius dalykai, grius kažkokie verslai, arba grius bendras turtas, nu ta prasme... Kažkas karjerą palaidos turbūt. Skiri, nes nieks nekalba apie liekamuosius reiškinius po skirybų, nieks nekalba mūsų visuomeniai, kaip tai traumuoja vaiką ten apie profesorio Filetę ar kitus ilgalaikius tyrimus, kurie rodo, kai vaikas vaikystėj pamatos tėvų skirybas, kas su juo vyksta, kai jis užauga, sukuria savo šeimą ir pats turi vaikų. Vat kas vyksta tada su tuo žmogum, yra tokie ilgalaikiai tyrimai, profesorio Filetė ir kitų, kur galima pažiūrėti, nieko gero nevyksta. Tie užaugę, kurie matė savo skirybas, dažniau skiriasi, dažniau turi problemų. Nu, ta prasme, trumpai sakant, negerai. Todėl aš neskubu, ta prasme, aš dar iš tos kartos, kai sulūždavo daiktas, iš kart jo neišmesdavo, pabandydavo pataisyti, pažiūrėjau, gal čia galima suklijuoti, pakeisti varikliuką ar kažką, o ne tai, kad sulūžo pigus, nu, kinietiškas žaisliukas ar kažkas, va, šiukšlinė. Ok, klausimas tada toks. Vardant vaikų, galima gyventi? Ne. Nu tai žiūrėk, ateina šeima, kuri turi, pavyzdžiui, vieną arba keletą vaikų ir sako, mes nelaimingi.
Norim bet dėl ką daryt? Turbūt reikia skirtis, bet dėl vaikų nenorim. Jo, dėl vaikų nesiskiria. Aš sakau, durniai jūs, dėl vaikų galima skirtis, bet nereikia. Nu ir paaiškinsiu. Tuoj, čia viską reikia paaiškinti. Matai, ką sako psichologija? Jeigu tu tiesiog pastatysi vaikus kaip gyvenimo tikslą, tu jau psichologiškai susimovei. Jeigu tavo gyvenimo tikslas tik vaikai ir jeigu tu porą saugai tik dėl vaikų, toli ir ilgai nevažiuosi. Turi atsirasti kažkoks aukštesnis tikslas. Ir tas aukštesnis tikslas yra pirmiausia. Turiu atleisti ir priimti partnerį toks, koks jis yra svoločius, niekšas su visais minusais. Kodėl tu apie vyrišką lytį tikrai? Man lengviau tai pavyzdį duoti. Okay. Ne? Arba jinai. Čia visada abiem lytiem tas pats. Ir aš jį arba ją turiu, vienas iš tikslų, ką turiu išsikelti, aš jį arba ją noriu padaryti laimingą. Ne vaikus, o jį arba ją ir vaikus tuo pačiu. Esam tik dėl vaikų kartu viską praradom. Jo, jo, bet kodėl viską praradot? Todėl, kad jūs įsimylėjot, susitokėt ar ten apsigyvenot kartu ir įsivaizdavot, kad viskas taip bus toliau. Niekada taip nebus. Įsimylėjimas yra pirma stadija, tada yra pripratimas, tada yra trūkumų matymas, tada yra ginčiai ir konfliktai ir taip visada be išimčių. Tasi, kiekviena pora anksčiau ir vėliau ateis į ginčius ir konfliktus. Ir tada jau pradeda žaisti mūsų visuomenė ir mūsų visi archetipai sukurti žiniasklaidos ir gyvenimo. Reiškiasi, egzistuoja kažkokia magiška antra puselė, jeigu su jie susitikai ir jeigu su jie pradedi gyventi, viskas bus gerai. Nes tau tik reikia surasti tą. O dabar žiūrėk, mes gyvenam kartu ir tarp mūsų prasideda problemos. O jos visada prasidės. Čia, to prasme, įsimylėjimas praeina visada taškas. Mokslininkai tik dėl datų ginčiasi. Profesorius Myers sakytų, 2 metai ir įsimylėjimas praeis, ten tavo visi oksitocinai, dopaminai šiek tiek nuslūks, ten tie neurotransmiteriai sinapsėse pradės kitaip veikti ar ne, ir arba tu priprasi, nu žodžiu, nebebus taip, kad matai onutę ir wow, kokia faina. Nebent tai kita onutė. Jo, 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 visada. Visada, anksčiau ar vėliau tu įsimylėsi kitą žmogų. Va tada reikės traukti rankinį stabdį ir sakyti stop. Aš turiu žmogų, aš turiu šeimą, aš turiu porą. Įsimylėti daug kartų gyvenimo metu yra natūralu ir tai nieko nereiškia. Mes tai maišom su meilė. Įsimylėjimą, tą patį žmogų ar kitus? Ta patį ir kitus visiškai nesvarbu. Įsimylėti galima ir daugelis žmonių įsimyli daug kartų gyvenimo metu. Tai nieko nereiškia. Tai yra žmonės sureikšmina įsimylėjimą, galvoja, va, gyvenu su savo antra puse, jau nebejaučiam viens kito šilumos, darbe tokią pamačiau arba tokį, taip man čia viskas užkaito. Ir tai reikia būti laisvam, reikia eiti pagal savo širdį, reikia būti teisingam, reikia būti sąžiningam prieš save. Ašgi nebemyliu to žmogaus. Atsibus, klemba, kaip tiek galima... Bet kada atsibunda? Po poros lytinių santykių? Labai skirtingai. Kai kuriem įsimylėjimas praeina po 2 savaičių, o ten porą kartų pasimylėjom ir praėjo. Yra koreliacijos pastebimas su buvusiu partneriu skaičium. Kuo daugiau turėjai lytinių partnerių ir apskritai žmonių, su kuriais bent kažkiek laiko praleidai, pragyvenai, ne? Tuo vis sunkiau giliai įsimylėti, atvert savo širdį ir va, taip sakant, nemoksliškai, žinai, išlikt paskui poroje ir šeimoje, kai ateina sunkumai. Todėl daugelis tų senovės tradicijų, kur patardavo jaunam žmogui per daug nesimėtit, ir jeigu jau kažkam įsipareigoji, tai nebėgti iš to šeimos, o ieškot būdų sprendimų, patarimų, kaip ten išsispręst bėdas. Kitaip sakant, kai užkliupo tave lietus, nenumot ranka ir tipo, ai, visi blogi, ir ieškok skiečio, ieškok problemų sprendimų, ieškok lietpalčio, žinai, o ne tipo, bloga valdžia, bloga valstybė, viskas emigruoju. Kitoj valstybėj irgi lis. Su kita žmona ar su kitu vyru vis tiek anksčiau ar vėliau taip suderinamumas egzistuoja. Mes jį turim skirtingą, todėl su vienu biški daugiau pyksė, su kitu mažiau. Bet ką sako mokslas, su visais, dar kartą, su visais anksčiau ar vėliau bus problemos. Taškas, po šituo galiu pasirašyti, žinai. Ir daugelis mano mokytojų tai akcentuoja. Tai yra iliuzijų griovimas. Kalėdų senelio nėra. Kalėdų senelio nėra. Ir, o mes visi tikim tuo amžinu įsimylėjimu. Ir amžina meilė, yra tikra meilė, bet jinai yra 8 stadija. Įsimylėjimas, pripratimas, trukų matymas, ginčiai, konfliktai. Ties čia baigėsi visi santykiai. Atsiprašau, atrodo, šiandien teks daug gerti. Tai mintis kokia? Daugelis mes išsiskiriam konfliktų stadijoje. O reikėtų pradėti dirbti. Reikėtų keisti požiūrį, reikėtų nebekalti partnerio, priimti jo minusus, pradėti dirbti su savim, pereiti 5 stadiją. Darbas, darbas, darbas.
Tada su laiku ateina šešta stadija, kuri vadinasi giluminė pagarba. Jinai natūraliai atsiranda, pradeda augti per dešimtmečius. Tada pereinam į giluminę draugystę ir tik tada meilė. Dar kartą atsiprašau, daugelis porų niekada nenueina iki meilės. O daug, Oržiauskai, kurioje tu stadijai, nu, klientai irgi kartais paklausia, tie, kurie ypač yra skaitę ir žino daugiau. Sakau, nu, mes tarp ketvirtos, penktos, mes su žmona jau ten nebesipiešam, nebekonfliktuojam, taip jau dažnai, žinai, bet tuo pačiu aš dar nesu padaręs daug darbo, kad mes būtume super laimingi. Mes judam ir tikrai nėra taip blogai, kaip buvo pirmai santokos metais. Dabar jau žymiai geriau, nes buvo pirmi, tada buvo antri santokos metai, tada buvo treti, tada buvo ketvirti, atėjo penkti. Nu, tai visą pokyčiai jie vyksta. Jeigu tu dirbi nuolat, jie lietai vyksta. Vakariečiai mes tikimės piliulės, mes tikimės, ateisiu pas specialistą, duos kokią čikštį informaciją, viskas pasikeitė. Ne, santykiuose reikia dirbti ir jie keičiasi iš lieto ir po truputį. Todėl aš niekada niekam nerekomendavau skyrybų. Ir tie klientai, kurie atėjo ir dirbo, nemaža dalis jų gavo rezultatus. Ir vat kai nesenai buvo mano gimtadienis ir žmona man parašė laišką ir paskui padavė mažylių, jis atėjo ir įteikė man, žinai, o kas čia kažkoks vokelis išpakuoju, ten žmonos asmeninis laiškas man. Ir tam laiške buvo tokia viena frazė, kuri mane labai užkabino. Aš kiekvieną kartą džiaugiuos be galo, kai išgirstu, kad tu išsaugojai dar vieną šeimą nuo skyrybų. Nu, kai ten jau klientai parašo ar praneša, va, mes susitaikėm, arba mes vat, pagaliau išsiaiškinom, arba mes vat, pagaliau po, ten, tu davei ten knygas, pratimus, ten dar kažką darėm ir jaučiam, kad vat, jau lengvėja, jau praėjo, jau atsiemėm skyrybų pareiškimą, ten dar kažką, žinai, ir taip, nu, jau jaučiam, kad išlipsim, žinai, arba jau išlipom. Ir va, kai aš tai sužinau, dažniausiai gerom naujienom su žmona pasidalini, pasakai, žinai, va, kad čia man parašė žmogus, kad nebesiskirsiu arba neišdraskysiu šeimo, žinai, ten dar kažką. Tai be galo ją džiugina ir be galo mane džiugina. Čia viena iš tų logoterapijų, kur tu supranti, nu, blemba, nu, neveltui gyvenu šitam pasaulyje. Kažkam, kažkoks vaikas užaugęs yra tikimybė, nebūtinai tai bus, bet yra tikimybė, kad jis bus laimingesnis, mažiau traumuotas, kad kadangi jis augo su tikru tėvu šalia, nes ką rodo moksliniai tyrimai, daugelius patėvių yra, ir pamočių yra blogesni negu biologiniai tėvai. Mes galvojam, išsiskirsim ir vaikas nematys tų konfliktų. Aha. Atsiras kitas, su juo iš pradžių bus gerai, praeis įsimylėjimas, vėl bus blogai. Ir tu matysi. Čia tavo vienintelė santuoka? Aš jaunas, ko tu nori. Palauk, tau virš 30. 34. Jo, nu taip būna po 3 kartus išskiria, žinot. Ne, aš... Sakyji, kad vaikas, kuris užaugs tam tikroje šeimoje, jų tėvai neišsiskirs. Kokia tavo paties šeima buvo? Išsiskiria tėvai? Ne? Vat aš tuo esu labai dėkingas, kad mano giminiai, seneliai, į visas pusės, į tėvo, į mamos, jų proseneliai, mano tėvai, niekas toj giminiai, vat yra tokios dvi išimtis. Aš kažkada praanalizavau ir galvoju, va, iš kur daug kas ateina. Man žiauriai pasisekė, kad ten gimiau. Niekas tose giminėse niekada negėrė, nebuvo pas mus baliai ir po šiai dienai niekada nėra, kad kalėdos ar kažkas atvarai pas tėvus ir kokia nors bonkė ant stalo. Nu, vat neatsimenu, realiai neatgaminu tokios šventės. Tase, pas mus visada alkoholis buvo toks, nu, alkoholis lūzeriam, žinai, tipo, nu, tie, kurie nemoka šiaip linksmintis arba tiems, kurie, nu, tiesiog nemoka laiko linksmai leisti su savim, reiškia, nemoka žaisti, nemoka kalbėti, nemoka viens kito linksminti, ar ne, jam reikia išgert. Tai nebuvo alkoholio ir vat, kas dar vienas dalykas, nebuvo skyrybų. Nors konfliktų didelių buvo ir pas mamą, ir tėtį, ir pas senelius. Bet aš mačiau, kaip metant bėgant, jie su giminių, su kunigų, su aplinkinių pagalbom, tiesiog laiko pagalba išsisprendė, nusislopino tuos konfliktus, išmoko viens kitą toleruoti ir išvengė skyrybų. Nes buvo toks laikas, kai net atsimenu, mama manęs klausinėjo, va dabar su tėčiu labai prastas periodas. Jeigu mes išsiskirsim, kur tu norėtum, su kuo gyventi, man ten gal 10 metų, žinai, aš jau atsimenu, kaip vien tai tave traumuoja ir šokiruoja, bet paskui, kai tu pamatai gerą pavyzdį, kad visą tai galima išspręsti, pereiti, išgyventi, todėl aš turiu tokį stiprų tikėjimą, nes aš mačiau ir ne vieną iš labai arti šeimą, kurios tai išsisprendė. Paskui, kai pradėjau su tuo dirbti ir pradėjo irgi tos sėkmės istorijos eiti, aš galvoju, hei, wow, kodėl tiek daug šiuolaikinių psichologų ir specialistų kalba, kad nu, tai jeigu jūs nepatinkat viens kitam, jeigu pradėjot konfliktuot, nu, gi laisvas pasaulis, pasiusk tu jį ar ją ant trijų raidžių, žinai, ir
šiais laikais taip lengva. Yra Tinderis, yra Facebookas, yra Instagram. Taip lengva kitą pasikvies, susikabint, susirast. Tu gali gyventi kokiam nori kaime, tu ten, žinai, yra pažintis LT, žinai, rasi su kuo susitikt, žinai, pamėgot. Čia tu kalbėjai apie santuokas ar tiesiog apie poras? Tiesiog apie poras. Didžiausias skirtumas porai susituokus. Lūžiai vyksta? Vyksta ir vyksta ne į gerą pusę susituokus, pasąmoniai pakyla reikalavimai. Žodžiu, santuoka yra gerai. Ilgoj perspektyvai mokslas sako labai aiškiai. Vyras greičiau evoliucionuoja, beveik dvigubai daugiau ilgam laikotarpį uždirba. Todėl, kad jis, jeigu jis ilgai gyvena su viena moterim, jis veda santykių vadovėlį. Harvard Business School ir daugelis kitų mokyklų yra dariusios ilgalaikius tyrimus ir yra pjūviai. Nu, ta prasme, yra Amerikoje dideli statistiniai tyrimai, vadinamos Amerikos apklausos, kur tu gali pasimti ir pasižiūrėti, vat, vyrų ir moterų vidutiniai atlyginimai ir pasidaryti tokį čartą lentelę, aš net esu kažkada atsispausdinęs. Kokius atlyginimus gauna vyrai su tuo pačiu išsilavinimu, toj pačioj socialiniai grupiai, to pačio amžiaus vyrai. Žodžiu, viens prie vieno baigė tą patį univierą, to pačio amžiaus, tos pačios žinios. Ir kaip keičiasi jų kreivės bėgant gyvenimo metams iki mirties, jų uždarbių, jeigu jie yra vieniši, arba jeigu jie yra vedę ir su ta pačia partnerė gyvena. Tai praktiškai bet kurio amžiaus grupiai 30, 40, 50, 60 metų, jeigu paėmė vyrą, kuris turi ilgalaikį partnerį ir kuris ten mėtosi tarp partnerių, jų atlyginimas Amerikoje metinis skiriasi grubiai dvigubai. Jeigu pas vieną 40 tūkstančių, aš čia suapvalinau, nes ten biški priklauso nuo amžiaus, ten apie 50-osius metus, man atrodo, didžiausias skirtumas, paskui biški mažė, bet jis visada didžiulis. Pas vieną 30, pas kitą 50, pas vieną ten, žinai, 40, pas kitą vos ne 80. Tu tam reikia išlakyti žmoną, dažniausiai ir vaiką. Bet kaip tai paaiškinti moksliškai, jie turi tą patį vadovėlį, ta prasme, jie turi tos pačius diplomus, jie dirba toj pačioj korporacijoje, kodėl tas, kuris žmona turi, atrodo, jis turi daugiau vargo, jis turi daugiau laiko skirčiai, kaip jis tą karjerą geresnę padaro. Tai jamgi žmonai reikia ir vaikams atiduoti energiją. Paaiškinimas mokslinis labai paprastas. Kai tu vedi žmoną ir su jos nepalieki ir su jie ilgai gyveni, bet kuri moteris yra santykių vadovėlis, bet kuri moteris turi savo daugybę trūkumų, bet kuri moteris už vyrą dažniausiai yra jautresnė, subtilesnė. Ir jeigu vyras leidžiasi, o jis turi galų galę leistis, šiek tiek jos auklėjimas ir patariamas, jisai tampa žymiai jautresnis ir efektyvesnis su žmonėm, nes jis vedė santykių vadovėlį. Tai reiškia, žiūrėk, kas vyksta. Čia ypač kalba eina apie didžiasias korporacijas, kur rimti verslai. Ten didžiausi skirtumai matomi. Kodėl? Nes vyras tampa žymiai supratingesnis, jautresnis ir gilesnis su užsakovais, klientais, bendradarbiais, viršininkais ir visais kitais. Jis geriau supranta santykius, jis geriau supranta moteris, jis geriau supranta vyrus, jis geriau supranta gyvenimą. O gyvenimas ant santykių pastatytas, todėl kad turi ilgalaikę partnerį. Yra išimčių visada, bet statistika juodu ant balto tai rodo Amerikos. Ok, apsukimą turi viską užtinkojimą. Moteris? Jokio skirtumo. Oho! Nu. Čia vat, kai aptarinėja tuos vat, faktus mokslininkai, jie ir sako, vat, genetiškai realiai moteris gimsta jau su santykiu. Nu, tu pažiūrėk mažas mergaitės 5 metų, ką jo žaidžia. Šeima, namus, čia va bus mano namai, čia nupaišo virtuvę, aha, reikia vyro, o berniukas ateik, čia būsi mano vyras. Berniukai žaidžia su ginklais ir su tankais, nu tai nekariauja iki po to. Kariauja, versle, gyvenime, visur. Kas labiausiai motyvuoja ir vyrus? Varžybos? Varžybos, konkurencija? Nu, čia primatai. Nu, kaip, ne tai, kad primatai. Aš nenoriu eiti tą diskusiją, nes socialinis formavimas irgi veikia. Berniukams duoda tokius žaislus, ten visa kita. Kai dabar Švedijoje padaro tuos laisvus darželius, kur visi žaislai paskleisti ir jeigu tu paimsi žaisti lėlį, niekada ne vienas auklėtojas tau, nu, yra tokie darželiai, taip. Ne visi, bet tau nieko nepasakys, netgi skatins, o barbės, žaisk su barbėm, žinai, ten mergaitė pasiim šautuvo, šaudyk čia visus gerai jėga.
Bet ką rodo ilgalaikiai tyrimai, net jeigu taip vat, vaikai laisvai auga, net jeigu paskui tu paimsi Suomiją, Švediją, Norvegiją, kur tie vadinamai igilitariniai ir visi kiti įstatymai, kur tipo, viskas sulygin, žinai, visur moterų ir vyrų turi būti po lygiai, žinai, ten kas bebūtų, įstaiga, Seimas ar kažkur, žinai, tai sakau, dar kalėjimus sulyginkit, žinai, pradėkit specialiai, nes bet kuriam pasaulio kalėjime vyrų ten 10-20 kartų daugiau, nes vyrų psichika biški skiriasi, vyrai yra agresyvesni negu moteris, bendrai paėmus, dėl to sėdinčių vyrų yra N kartų bet kurioje pasaulio valstybėje daugiau, nes nu vyrai labiau linkia nusikalst, labiau linkia... Nu, hormonai. Ne tik, labai daug... Visa evoliucinė psichologija labai daug ką žaidžia, bet jo, paprastai hormonai, ar ne? Tai dar ir tą sulyginkim, pasodinkim tada po lygiai moterų, žinai. Kartais... Aš galvoju, kad tu nori, kad tai kartu sėdėtų, turi vieni. Ne. Diskriminacija, vyrai galėtų sakyti, kodėl ne. Visur einama, pasaulyje dabar labai populiarus trendas, kuris kartais tampa šizofreniškai nelogiška, žinai, viską visur reikia sulyginti. Turi būti visur lygios galimybės. Neteisės. Nes yra vis skirtingo, teisės ir galimybės turi būti absoliučiai lygios. Visur moteris turi turėti absoliučiai lygią galimybę studijuoti, apeliuoti į darbą, pateikti savo paraiškas, dirbti, daryti, ką nori. Bet jeigu tu panaikini sveiką konkurenciją, jeigu tu panaikini tiesiog, nu, įvedi kvotą, žinai, vat kvotos, ir ką parodė tos pasaulio valstybės, kur labiausiai vat spaudė ant viso to, ant tų visų kvotų ir kontrolės, kad viską maksimaliai išlyginti. Galų gale, ir mokslininkai yra totaliai nustebę, po profesorius Jordanas Petersonas apie tai nemažai kalba, tuose šalyse prasidėjo procesas, kad moteris pradėjo dar labiau moteriškėti ir linkti į tas, nes jie norėjo, kad daugiau moterų stotų į vyriškas profesijas, daugiau vyrų rinktųsi moteriškas, nu viską norėjo sulyginti. Galų gale gavo priešingai. Daugiau Suomijoje, Švedijoje, Norvegijoje moterų pradėjo stot, studijuoti ir eiti ir gilintis ir norėti būti moteriškas, vadinamasias moteriškas ten, seselės visokios taip toliau ir dar daugiau vyrų į tas vadinamasias ten tokias vyriškas ar ne, konstrukcinės, inžinerinės ir taip toliau. Ir jie tokiam šokia, blemba, mes galvojam čia per visą tą spaudimą, švietimą ir taip toliau, o žmonėm padarė tai skirtingą poveikį. Nu, be žodžių, čia visiškai atskira didžiulė tema, čia mokslui yra gan naujovė. Bet grįžtant prie šeimų, tai vat aš esu tas žmogus, kuris sako, kad nereikia skubėti skirtis. Kartais yra atvejai, kai iš tikrųjų jau nebėra ko ten ir bedaryti, bet reikia iš pradžių išbandyti įrankius, o ne tai, kad ai, nu, gyvensim tiesiog dėl vaikų. Ne, gyvenkit dėl savęs, būkit savanaudžiai, bet išbandykit viską. Skaitykit, darykit pratimus, darykit kasdienį darbą. Nori raumenų, eik kažką daryk, nu, negali sėdėti prie teliko ir tikėtis, kad jie užaugs. Turi dirbti, blemba. Turi daryti. O santykiuose mes visi tikim Holivudo pasaką, nu, žiūrėk, ką rodo filmuose. Tu nugali visus išaudai, pasieki savo meilę, ar ne? Susipažįsti kokią romantinę komediją. Svarbu, kad jūs taptumėt kartu. Kai jūs jau kartu, parodo viskas. Po to ilgai ir laimingai gyvena. Tai juodas ekranas. Po to vestuvės, taip, viskas. Ir žmonės ir gyvena su... Čia yra neurolingvistinis programavimas. Mes gyvenam su ta programa. Reikia tik sutikti savo meilę, o kas yra meilė, mes netaip suprantam, įsimylėjimas ar ne. Kažką įsimylėjau, viskas, dabar būsim laimingi. Ne, jeigu įsimylėjai, iškart 100% garantija, tai praeis, mokslas sako aiškiai, po to bus ginčiai ir konfliktai. Reiškia, automatiškai bus problemos. Ar tu pasiruošęs dirbti su problemom? Ar tu pasiruošusi keistis, ar tu pasiruošusi skaityti, eiti seminarus, iš ko tarpininkų, nes daugeliu atveju patys tarpusavį neįsispręsit, reikės moderatoriaus. Ar jūs pasiruošę tą košę pereit ir po to taip bus tie kiti etapai, bus giluminė pagarba, bus giluminė draugystė, kūnas taps nebesvarbus kažkuriam etapė. Jūs abu pasensit, susiraukšlėsit, busit smirdantis ir negražus ir jūs tik žiūrėsit viens į kitą žibančio akim. Turėsit vaikų, anūkų, ten visi lips jums ant galvos. Ir visa tai jums suteiks gyvenimo prasmę ir džiaugsmą. Bet iki to reiks pereiti labai daug skausmo. Ir kai ateis ginčiai ir konfliktai neišsiskirti, kad nenuleisti tų daugelio metų į klozetą. Ir vat mūsų visuomeniai kažkaip mažai kas apie tai kalba, žinai. Ir ta visa tokia kultūra, tipo, ai, nepatiko, ai, susipykom, skiriamės. Gyra kitas, atsiras kitas, kita. Jo, nu, bet tai ilgalaikiai perspektyvai tas traumų rinkimas ir partnerių keitimas kaip kojinių galų gale priveda prie to, kad žmogus visiškai save traumuoja, išsenka ir, nu, dažniausiai depresija.
Gali būti variantas, kai žmogus vienišas, 40-45 mhm. metų vyras arba moteris yra laiminga. Jie niekada nebuvo susituokęs ar susituokus arba vedęs ar taip toliau. Patikslink amžių, jeigu 40-ties, dar kartais. 50-ties. Čia tyrimai rodo. Daugelis. Kaip jį matuoja laimę? Depresijos nebuvimu? Įvairiai gali matuot. Vat, supranti, priklauso, iš kokios tu esi mokyklos psichologijos, ar koks tu esi mokslininkas, kokią teoriją labiau palaikai ir kuo tu labiau tiki, žinai. Nes psichologija minkštasis mokslas, nėra jokių bendrų sutartų dalykų kaip matematikoje ir fizikoje. Greičiausiai tu nueisi paprasčiausių kelių ir tu tirsi žmogaus, nu, pavyzdžiui, kraują. Paimsi kraują ir žiūrėsi, kokie ten atitinkamų kad ir tų pračių ten neurotransmiterių, įvairiausių hormonų, įvairių baltyminių ir kitokių junginių lygiai. Nes yra labai aišku, žmogus, kuris yra laimingas, jo kraujyje daug to ir to. Taip. Kuris yra pasitikinti savim, pas jį visada bus ten, tarkim, ten serotonino, to, ano, ten, ta. Kai žmogus yra depresuotas ar kas, yra labai aišku, nu, beveik be išimčių visada, vat, kraujyje bus to ir bus tokie leveliai, tokie lygiai. Tose mokslas jau labai daug yra pažengęs šitose sferose. Tau nereikia žmogaus net klausti, nes žmogus gali meluoti. Tu paėmėjai, padarėjai ten su juo ten kokį kraujo tyrimus ir tu maždaug gali spėti, aha, vat žmogus, nu, vat jisai vat taip va jaučiasi. Bent jau taip jautėsi tuo akimirką, kai aš paėmiau tyrimą, ar ne. Tai gali daryti anketas, gali daryti apklausas, gali stebėti kūno kalbą. Yra krūvos įvairiausių būdų ir ne vienas jų nėra beje tobulas, nu, vat, nes tu gali momentinę akimirką užfiksuoti, ne visą žmogų. Žodžiu, bet vis tiek tame yra daug tiesos. Tiesos tame yra daug, ta prasme, mokslas jau per daug nebegrybauja. Realiai galima nustatyti, kaip žmonės iš tikrųjų jaučiasi ilgalaikiai perspektyvoje. Ir vat, grįžtant prie mūsų diskusijos, nu taip, jeigu žmogus yra vienišas, nu vat ką amerikiečių kai kurie tyrimai sako, kas labiausiai yra vienas iš žudančių dalykų? Ne alkoholis, ne cigaretės, vienišumas. Ypač vyra. Jeigu vyras ilgoje perspektyvoje yra vienišas, metai iš metų ir tai tęsiasi dešimtmečiais, nu, jis keičia partnerės kaip kojinės, ten susiranda dėl sekso, ten vienai dviem dienom, žinai, ir paskui rūko ten vienas mėnesį, vėl kokia susiranda bare, tai su laiku jam yra garantuotos žymiai didesnės rizikos įvairiuose ligų grupėse. Surišta tai su tuo, kad pas jį prasideda tokia, organizmas pradeda pat save graužti, prasideda tokia vidinė depresija. Bet ir žauskai, aš vienas laimingas. Jo, tau atrodo, kad tu laimingas. Bet eina metai ir žmogus taip, vat, tie laimingi žmonės vis daugiau turi pradėti kažko vartuoti. Alkoholio ar kažko, nes iš tikrųjų jie giliai viduje nėra laimingi. Kaip tu matuoji laimę? Savo, asmeniškai, jo, aš matuoju laimę labai paprastai. Pagal pirmas dalykas, pagal vidinę savijautą, aš turiu jaustis gerai. O kada aš jaučiuos gerai, aš jau save biškiai įsitirinėjęs. Kai žmona laiminga šypsosi ir vaikas, kai aš kažką kito padarau, ten kokį klientą ar kažką laimingo, kai aš matau aplinkui, nu, pavyzdžiui, kai aš gerai fiziškai jaučiuosi, esu įsimiegojęs, nepersivalgęs, pabėgiojęs ten ryte, kažką padaręs, pasportavęs ir, nu, organizmas gerai funkcionuoja ir tu jaučiu, kad vat, mašina gerai sukasi, nieks nebilda, netraška tavęs, nenervuoja tavęs tavo kūnas, ar ne? Ir tada vat, priedo su psichologija, viskas gerai. Ir jeigu man pavyksta mano vidinės dvasinės praktikos, meditacijos, aš kiekvieną rytą medituoju, nes, nu, jeigu tu dirbi su žmonių problemom ir tragedijom, turi kažką daryti. Kiekvienas psichologas turi turėti savo psichologą. Jo, arba psichologą, arba gilią dvasinę praktiką, arba turi pradėti ten gert, vartuot kažkokius narkotikus, arba, ką rodo statistika, kas labai dažnai tarp specialistų pasitaiko eiti kairę ar dešinę ir taip žlugdyti savo gyvenimą. Tose, tarp psichologų yra labai dažnos savižudybės ir tarp psichologų didžioji dalis žmonių yra labai nelaimingi. Tada etinis klausimas. Ir vat, kai aš pasijaučiu laimingas ir žinau, kad vat man savo, nu, man savo veikloje visai neblogai sekėsi, nes mano kūnas jaučiasi gerai, nes aš darau tai, ko dalis psichologų nedaro, skiriu laiko ir sportui, ir bėgiojimui, ir poilsiui, ir nepasiduodu pagundai imti kuo daugiau klientų, o imu tik tiek, kiek galiu ramę galvą pavest. Ir jeigu vat, man žmogus parašo, man labai reikia šiandien ar rytoj, sakau, sorry, neturiu laiko. Vat aš kiek turiu laiko, jau esu susidėliojęs, o mano šeima, draugai, mano aplinka, mano sportas, ypač mano meditacija, turi gauti pakankamai laiko, kad aš būčiau happy, laimingas. Aš žinau savo ribas, aš jau jas esu įsibandęs.
ir žinau tą pavojingą ribą, kai tu gali pasiduoti godumui, bet tai bus daugiau klientų, daugiau pinigų, greičiau atiduosiu paskolą už trobelę, žinai. Čia tu apie savo trobelę kalbėjai. Ir tai supranti, iškart užsisuka šitie dalykai, bet nu, aš jau pakankamai subrendau, gyvenimas mane subrandino, kad pasakyti ne. Etinis klausimas. Žmogus, kuris yra nelaimingas pats, gali padaryti kitų laimingų? Ir žmogus, kuris neturi pats tvirtų santykių, ar gali mokinti kitus turėti tvirtų santykių? Gali ir gali, bet su išimtim. Žiūrėk, to paaiškinsiu. Žmogus, kuris yra nelaimingas, ar gali padaryti kitą laimingų? Gali, nes žmogus gali būti nelaimingas trumpam periode arba laikinai. Nepadaryti, mokinti. Mokinti, ne. Jo. Gali. Gali. Aš su tuo susiduriu. Aš žinau žmonių, kurie tuo metu, tarkim, patys išgyveno ten krizės. Buvo, nu, jiem buvo sunkus periodas. Jie, tarkim, ten artimo žmogaus mirtis, bankrotas ar kažkas, tragedija, su kuriais sunkiai tvarkėsi, bet vis tiek tęsia savo kažkokią veiklą ir bandė kitiem padėti. Ir kažkuriuo metu netgi tos jo tragedijos jam padėjo būti jautresniam ir geriau netgi kitų nelaimės suprasti. Ir čia klausimas, ar žmogus turi teisingą žinias. Jeigu žmogus turi gerą informaciją, nu, pavyzdžiui, tu gali būti labai nelaimingas ir aš pas tave ateinu ir sakau, išmokyk mane Pitagoro teoremą, nes statau namą, man reikia biškį suprasti, kaip tuos trikampius pasiskaičiuoti, nes pats ten biškį pjaustau lentas visą kitą, nu, žinai, kad neprigribauti ir medžiagų sutaupyti. Tarkim, tu žiauriai nelaimingas žmogus, tu esi nelaimingiausias matematikos profesorius Lietuvoje. Tu ten prasigėręs, prasirūkęs, žinai, sėdi depresijoje, bet tu kiaurai išilgai, žinai, trigonometriją. Tobulai. Ir tu sakai, gerai, Dariau, žiūrėk, vat, A kvadratu plus B kvadratu lygu C kvadratu yra va šitas reikalas, čia A, čia B. Taikysi šitą formulę, teisingai statysi triobą. Ir aš sakau, okei, ačiū. Aš manau, kad žmogus nelaimingas, kad pats nesusitvarko su savo šeima ir viską. Bet jeigu jis man perdavė... matematika. Bet jeigu jis ir tave mokintų šeimo santykių arba gyvenimo. Bet ten irgi yra taisyklės. Ten irgi yra nemažai taisyklių. Ir gal jis pats ir debilas, gal ir pats nesusitvarko. Tai būna. Bet jeigu iš gerų mokytojų jis išgirdo teisingą informaciją ir ją kaip papūga tau pakartojo, ir tu paėmė ją pritaikiai, tai kokie mane žmonės tik gyvenime nemokino, kai kurie iš jų tikrai baigė liūdnai, bet jie, kai kurie, perpasakojo gerus dalykus išgirstus iš gerų mokytojų. Ir aš juos paskui panaudojau, tai ką, aš turiu dabar tos žmonės, kurie baigė liūdnai, ar ne, arba kurie patys buvo nelaimingi ir nesusitvarkė su savo priklausomybėm, dabar aš turiu juos nurašyti ir sakyti, ne. Vienas iš tavo mokyto Olegas Gadeckis. Aha. Kas turėtų atsitikti, kad tu jo išsižadėtum? Nu, nėra tokio dalyko, kad aš jo išsižadėčiau. Gali žmogus pradėti, nu, pavyzdžiui, jis yra sveikuolis, ar ne, pradėtų gerti, rūkyti, mestų savo žmoną, mestų savo vaiką ir pradėtų ištverkauti su ko papola, su savo klientėm, kas būtų iš vis blogiausia, ar ne. Psichologui labai lengva sugundyti, nes tu žinai, kaip veikia psichologija, plus kai tau žmogus atsiveria, ten iškart chemija iškart užsiveda, ar ne. Ir nu, pradėti daryti negražius dalykus. Tada ne? Išsižadėtum. Ten prisiskolint. Ne, neišsižadėčiau, tiesiog tuo metu pradėčiau neklausyti ir nežiūrėti, ką jisai sako, ką jisai daro, ten seminarų visą kitą. Bet tai nereiškia, kad nubraukčiau jo knygas ar gerus. Nes aš žinau, kad tai veikia, nes aš žinau, kad tai yra gera informacija, kuri yra teisinga, žinai. Nu, tarsi, žmogus, buvo geras sportininkas, nu, tarkim, tu mėgsti kovinius sportus, ar ne, ten koks. Nežinau, kas tau patinka, nu, gal McGregoras patiko, ar ne, kol buvo nenusivažiavęs psichologiškai, gal nežinau, kas tau patinka, ar ten bokse tau gal Mayweather'is, ar ne, ar kažkas patinka. Žiūrėk, dabar pagauname į Mayweather'į ten leidžiantis savo neteisingus dalykus, vartojantį neteisingus dalykus, žinai, diskvalifikuoja visam gyvenimui iš bokso. Bet anksčiau tai jis buvo švarus. Tai ką, mes dabar niekada nebežiūrim to jo legendinių kovų, ten tos jo matricos. Tai visų pirma, niekada nebuvo švarus, kaip su Armstrongu įvyko, ne? Po N metų surado, kad jisai vartojo dopingą nuolatos, atėmė visus titulus ir dabar jisai yra demonizuojamas. Bet šiek tiek nesulyginimi dalykai, kadangi mes žaidžiam toj pačioj smėlio dėžėj, kur visi vartoja. Tave pagauna, manęs nepagauna. Kai buvo su Jefimova ir kai buvo su Meilutyte. Opa! Vieną demonizavo. Aš vis tiek esu idealistas, aš tikiuosi, kad nu, gal ten yra tų švarių žmonių. Nu, žinai, jie nepasiekė tokių rezultatų. Neįmanoma. Tai yra tiesiog neįmanoma. Gal. Dariau.
Psichologijoje biškį matai kitaip. Aš jokių būdų neatmesčiau teisingo. Nes jeigu žmogus, matai, ką mane mokytojai išmokė ir ką aš labai įsidėmėjau, kad bet kam gali ateiti superkrizinis periodas gyvenime, kai susidubliuos kelios nelaimės, nelaimės galbūt šeimoje, nelaimės versle, nelaimės tavo gyvenime, dar prisidės ten kažkoks spaudimas iš aplinkos, dar kažkas, kokia sena istorija, ir tu net laikysi, ir tu sulūši, ir kuriam laikui tu pasinersi ten, žinai, į alkoholį, arba į depresiją, ar dar kažką. Aš žinau, kad tai gali įvykti su bet kuriuo. Ne vienas neapdraustas, tame tarpe ir aš. Todėl aš niekada neteisiu žmonių, kurie papuola į tos blogus periodus. Aš tiesiog tuo metu, per daug arti jų, nu, aš neklausau tuo metu jų patarimų, girto žmogaus. Nes jie yra pabėgti. Okay. Jo, nes tuo metu žmogus gali būti neadekvatus, bet tai nereiškia, kad aš nubraukiu jo praeitį. Todėl aš šeimose, vat, pirmas dalykas, ką turiu tai išaiškinti, porai, kurie yra susipykę, kad, bet žiūrėk, bet pradžiai buvo gerai, jūs pradžiai viens kitą mylėjot, buvo geras periodas, ir dabar, okay, jūs pragyvenot 10 metų kartu, bet tarkim, 3 ar 4 metai buvo visai nieko, 2 metai dar buvo tokie neutralūs, ten dar kažkiek metų jūs kariaujat, pykstatės, ar ne, ir tik galų gale prisiruošėt pradėti su tuo dirbti. Bet tai nereiškia, kad tuos gerus laikus ir apskritai, kad tą asmenybę turim nubraukti, todėl kad dabar jau jisai sulūžo, dabar jisai jau degradavo, mes turim jį išmesti šiukšlinę. Dariau, vyrai yra poligaminės ar monogaminės būtybės pagal tave? Vėl kokią mokyklą, kokių mokslininkų pagal požiūrį. Tave? Tu žinai, sakėm, bet kažkodėl dvėjoje sakyti jį ar ne? Ne, tiesa, matai... Tai, ką mes vadinam tiesa, tai yra kaip moneta, kuri visada turi dvi puses. Vyrui, jeigu jis yra pažangus ir pakankamai paaugęs ir įsivystęs, idealiausia yra vienas partneris, viena žmona, tu jai pirmas, tu jam pirmas, dėl to kiekvienas rimtesnis specialistas pasirašytų. Aš nekalbu apie idealų variantą. Ar... Kaip dažniausiai būna, jo. Dabar dažniausiai yra, kad mes... kol randam tą partnerį, su kuriuo biškį nusistovim, dar pakeičiam n kitų, žinai. Bet tai nėra poligamija. Poligamija yra tada, kada mes esam santokoj ir mes santykiavim su kito moterim. Ne, tai nepadeda, tai yra kvaila. Šiuolaikinis vyras negali atlaikyti to normaliai. Nu, tai vis tiek su laiku pradeda jaukti smegenis. Tai poligaminiai ar monogaminiai? Monogaminiai. Aš tai vienareikšmiškai ant to pasirašyčiau, kad turi būti vienas partneris. Visada, kaip blogai bebūtų. Nes ilgoj perspektyvoj A, tai tave augina, B, tai tave priverčia dirbti. Nu, vat, pavyzdžiui, šiandien klausiau profesoriaus Jordano Petersono vieno seminaro iškarpą. Beje, vat, jeigu ką rekomenduotume YouTube paguglinti tiems, kurie supranta angliškai, tai profesorius rašos Jordan Peterson, lietuviškai knyga 12 gyvenimo taisyklių, nereali knyga, šiuo metu viena iš labiausiai parduodamų pasaulyje iš rimtų knygų, aš turiu galvoju, ne science fiction romanus, o iš tų tikrų knygų, tai numeris vienas, man atrodo, 4 milijonai ir kiek. Ir ne veltui, Petersonas yra genijus, wunderkindas. Ir vat, jeigu paguglinsit, įvesit į YouTube Jordan Peterson, paklausykit, pažiūrėkit, Jordanas Petersonas. Tai vat, jo išvalgos yra genialios, jo tyrimai yra genialūs. Nu, ir kai jisai vat, pradeda kalbėti apie ilgalaikius santykius ir poras, ir ten, kai Hebra jo klausė, bet skirybosgi gerai, čia galima pabėgti nuo blogo partnerio, jis sako, Hebra, dėkim visus faktus ant stalo, kas gerai, kam gerai, vaikui gerai, tau gerai ilgoje perspektyvai. Taigi su kitu irgi pradėsi piktis garantuotai. Jeigu mes kažko išmokom šitam pasaulyje, tai kad idealių santykių nėra. Bet jis apeliuoja savo tyrimais darytis ar savo nuomonę? Jis mokslininkas, jis niekada nekalba savo nuomonę. Okay. Jis kalba tik faktais. Ir metadata, tai reiškia, paima daugelį tyrimų jau ir žiūri, kas yra bendra. Tas vienas tyrimas visada gali turėti klaidų, ar aprašė, ar imtyje, ar parinktyje, ar kokie ten žmonės. Jeigu nedidelis tyrimas, tu paėmėjai tyri tik 100 žmonių, tai garantuotai gali prigribauti, turi būti bent 1000, o geriausia, kad iš vis tai būtų dar daugiau. Nu, ta prasme, visi tam... Bet mes visi individualūs, o jeigu mes atsispirsim ir priminėsim gyvenime sprendimus bet yra pagal tyrimus, tai vyksta unifikacija. Mes visi individualūs, bet kai naudojamės tom pačiom kelių eismo taisyklėmis kelyje, tai tiek daug gyvybių išsaugo. O jeigu rašytumėm dainas,
pagrįsti pagal tam tikrus tyrimus. Buvo ištirta taip yra. 10 tūkstančių dainų. Taip ir rašo. Aš pažįstamas su Lietuvos pop žvaigždėm. Jie žino, šau, yra septynios natos. Aš nenoriu nieko įžeisti. Aš suprantu, kur tu kalbi apie kūrybą. Tai vat aš ir sakau, kurti galima poroje. Nu, tu žiūrėjai, galima galvoti, kaip nustebin žmoną, kaip paivairin dieną. Va čia ir yra kūryba. Bet yra atitinkami rėmai, kur mokslas yra labai aiškus. Jeigu tu tą kurį, jeigu tu stebinsi visą gyvenimą vieną moterį, yra N kartų didesnis šansas, kad tu būsi sveikesnis, laimingesnis ir uždirbsi daugiau. Bet netgi tas stebinimas, okay, kaip stebinti? Įvedam, pasižiūrim tyrimai, dažniausiai tai yra tas aranas. Yra krūva rekomendacijų, bet ten tose pačiose tyrimuose rasi parašyta, kad visada egzistuoja išimtis. Kiekvienas tyrimas tau tai pasakys. Jeigu tu tiek toks bukas, kad tik tai, ką patarė, tik tai darysi, nu okei, čia tavo problema tada. Kur ta riba, kur žmogus nori sužinoti kažkokį tai gaut patarimą, jisai klausosi, nu pavyzdžiui, Petersonui, jisai sako, tiek ir tiek žmonių buvo ištirta ir aš tai toks rodiklis. Kur yra ta riba, kur jisai turėtų pasakyti, blemba, aš individualus, tai man nerezonuoja ir turėčiau pasielgti kitaip, arba kad ir kaip man nerezonuotų, turėčiau elgtis būtent taip, kaip parašyta pas Petersoną. Geras klausimas. Vėlgi, mano mokytojai sako paprastai, imi ir išbandai. Okei, supratau. Tavo klausimas, vat, man atrodo, mes praeitą kartą patį pavyzdį pateikėm, yra su ledais. Vat, išleido dadų fabrikas 10 naujų skonių. Pogalas, 4 milijardai moterų. Apie ką tu kalbi? Šitai žiūrim. Tu tą turėjo minį? Ne, aš turiu galvoj, kad kaip mums suprasti, kur tiesa, kuris skonis tau skaniausias, kuris man. Bet reikia visus palaižyti ir išbandyti, ir jo mūsų skoniai gali skirtis. Ir apie tai irgi kalba psichologija, bet yra bendri dalykai. Yra bendri dėsniai, kurie nupaišo, kad yra atitinkamas kiekis ledų, kurį suvalgius tau jau bus blogai. O yra dar atitinkamas kiekis, kuris daugmaž visiems žmonėm plius minus vienodas. Kiek kilogramų reikia staigiai praryti ledų, kad mirtų. Ir bandyti ledus iki santokos. Tu tą turiu minį. Išbandyk 10 skirtingų moterų. Ne. Ir iki santokos. Ne, čia biški kitaip veikia. Beje, mes tik moksliniai duomenys labai aiškus, su vyrais tas pats. Kuo mažiau buvo lytinių partnerių iki santokos, tuo yra didesnė tikimybė su išimtim, kad jinai ta santoka ir pora bus stabilesnė, geresnė, greičiau išsispręs problemas, greičiau praeis konfliktų stadiją ir apskritai gyvens laimingesnį gyvenimą. Tai kuo mažiau buvo partnerių gyvenime, tuo geriau. Ir čia yra įvairių teorijų, kurios aiškino, kodėl ir kaip. Viena iš jų labai paprasta, su kiekvienu partneriu tu kaupi vis naujus nusivylimus ir traumas, plus tavo lūkesčių kartelė kyla. Žiūrėk, Vadimas turi atitinkamas geras savybės, Darius kitas, Tomas kitas, Antanas kitas. Su kuo tu daugiau vyrų pagyvenai arba moterų, tu pamatai skirtingas charakterių kombinacijas ir galvoji, aha, tai aš dabar noriu, kad būtų kaip Vadimas stiprus, kaip Darius minkštas, kaip Antanas gilus, kaip Jonas. Ta prasme, ir nuo to niekur nepabėgsi. Ir savybės, ir lūkesčiai, ir tie visi dalykai programuojasi. Ir galų gale prie ko prieinama, kad žmogus, kuris keitė daug partnerių, dažniausiai statistiškai lieka vienišas. Ir labai liūdnas, labai depresuojantis, nes supranta, kad, bliau, toks žmogus neegzistuoja, kokia aš noriu. Nes aš paragavau tik tai vanilinius ir šokoladinius ledus. Ir aš nežinau, ar bananiniai skanus ar ne, aš vis neįsivaizduoju, ar jis egzistuoja bananų skonis. Ai, čia gal su ledais aš bereikalau, žinai, okay. Prieš 10 tūkstančių metų vyras neturėjo vienos partnerės, teisingai, jisai vyro alfa buvo tikslas apvaisyti kuo daugiau moterų ir po savęs palikti kuo daugiau įpėdinių. Ne visai taip. Yra išlikę duomenų, kad kai kurios kultūros buvo monogamiškos ir jos sugebėjo visai gerai kariauti ir geras vertybės įsivesti. Vėlgi, čia labai nuo regiono, žinok. Netgi labai, labai senais laikais randama monogamiškų kultūrų, kur jau tada istorijos tekmėj buvo suvokta, kad nereikia švaistytis. Vėliau, nu jo, čia sudėtingas kultūrinė diskusija, nenoriu ją veltis, bet prie dabartinės žmogaus psichikos, manau, duomenis daugelio tyrimų yra gan aiškus. Yra lengviau ir geriau vargti ir muštis ir kapanotis ir dirbti su vienu partneriu ir jo nemesti. Ir tai, nu, jeigu, matai,
yra visada neišvengiami dalykai, bet jeigu tu ateini į banką pas gerą investicijų patarėją, brangų, kuriam tu susimoki ten, žinai, 1000 eurų už vieną patarimą, ir tu sakai jam, klausyk, turiu tiek pinigų, kaip dabar, vat man, mano tikslas yra, kad aš juos 20 metų įdedu, neliečiu, noriu va tokios gražos, noriu saugumo, noriu garantijų, noriu to. Pasakai visus savo tikslus, viską, ko tu nori. Ir va, aš žinau, kad tu turi daug gerų duomenų. Aš žinau, kad tu skaitai ten visų pasaulio geriausio analitikų analizės, ten visom kalbom. Aš žinau, kad tu gilinies į šitą sferą ir tikrai daugiau už mane 20 kartų, žinai. Davai tu man patark. Va, tau pinigai už patarimą, kaip man tą savo milijoną taip investuot, kad aš po to nesuku galvos ir beveik 99% yra didžiausia saugi investicija. Ir tai vat jeigu tu manęs klausim, Ražauskai, kaip pragyvent gyvenimą nuo 18, sakyčiau, žinai, nesišvaistyk, išsikelk savo aukštus tikslus, iš pradžių iš vis nežiūrėk į mergas, padaryk save rimtesniu, nuvaryk į kokią kariuomenę, vienuolyną ar kažkur, statyk, daryk kažką, pasiek, žinai, paskui susiraš kažkokią mergaitę, į kurią įsipareigok, žinai, ir kurią vesk, paskui praeis įsimylėjimas, ją kentiek, žinai, ir varyk su ja iki galo. Augink vaikus, nesiskirk ir taip toliau. Bet ne tik bukai augink, kai ateina ginčiai ir konfliktai, kai ateina žema, yra labai kvaila išeiti gatvę ir nesimauti striukės. Tipo, man dzin ta žema, man dzin, kad mes pykstamės. Ne dzin. Jeigu pas tave su tavo moterim arba su tavo vyru yra problemos, būk protingas, eik ir ieškok informacijos, skaityk knygas, daryk kažką, ieškok pagalbos, kai tau sugenda mašina, tu nesakai, dzin, tepalai išbėgo, tu varai jau tu servisą. Kai tau skauda dantį, tu eini pas dantistą. Kai tau blogai santykiuose, tu turi eiti ieškoti pagalbos, o ne tai, kad kentiesi tol, kol, nes daugelis tu taip daro, kenčia, kol nebepakenčiama, kol labai jau taip viens kitą užknisa per 10 metų, kad iš tikrųjų jie ateina ir tu matai, nu jau jie nebegali net pažiūrėti viens į kitą pusę. Tada sakai, hebra, dabar darom tokią techniką, jūs išsikraustot, pagyvenat pusmetį atskirai, neskambinat viens kitam, nerašot, pasiilgstat biški viens kito truputį. Ir tada aš jums duosiu atitinkamas technikas, pratimus, pabandom padirbėti. Ir kai kurie netgi gali susilipinti, yra tokių atvejų. Retai, aišku, jeigu 10 metų viens kitą labai stipriai pjovė, tai čia sunku. Nu, bet kaip pavyzdys, ar ne? Pagavo mintį, kad jeigu mes, nu, kai yra problema, ją sprendžiam gyvenime, ten dantį sprendžiam, variklį sprendžiam, kodėl su santykiais nesprendžiam? O tiesiog tikimės, kad riekimas arba, nu, ta prasme, tai, ką darėm taip pat, tai pakeis. Nu, mes jau gyvenam ir konfliktuojam, ar ne, kažkiek metų ir nesikeičia tie santykiai. Tai kodėl pas mus yra kvailas įsikimas, kad vieną dieną jinai supras, vieną dieną jisai supras ir pasikeis. Nu, nesupras. Einšteinas tai vadina beprotybės apibrėžimų, daryt tuos pačius dalykus jojo ir galvot, kad, nu, bus kitas rezultatas. Nebus. Čia šita frazė, ar... Jo, šita... Jokia problema kitai... nebuvo išspręsta, mąstant, kaip jinai buvo sukurta. Čia kažkada man klausytojai padovanojo, nežinau, ar matosi. No problem is ever solved in the same consciousness that was used to create it. Tai mintis kokia, kad jeigu tu darai tuos pačius dalykus ir tikiesi, kad... Ai, ir pasikeis, žinai, viskas. Retais atvejais, bet dažniausiai ne. Dažniausiai ne. Jeigu turi santykių problemų, o psichologas Olegas Gedeckis, knyga lietuvių kalba likimo dėsniai. Daug patarimų, daug praktikos dėl darbo, dėl santykių įmi ir perki. Merkas Gungaras, per jokus į geresnę santoką. Garis Čepmenas, 5 meilės kalbos. Tas pats, Petersonas, 12 gyvenimo taisyklių. Įmi pradedi nuo kažko skaityti. Supranti, kad okei, yra metodai, yra patarimai, yra visokių dalykų, kaip galima dirbti su tuo. Bet žiūriu, pats vis tiek, nėra valios, nesusitvarkau. Gerai, iš kur tos valios gauti, iš kur gauti palaikymo. Gal čia yra, pasiklausinėjo aplinkoj, o, jie skiriasi, bet neišsiskiria. O, jiem kažkas padėjo, davai, kas jum padėjo, kokios rekomendacijos, pas ką eit, su ko pasikalbėti, žinai. Kas gali pabūti mūsų mentorium, kas gali pabūti tarpininku mūsų šeimoje. Ieškai, randi, padarai, išsisprendi. Dar jau paskutinis klausimas šiandienai ir toks labiau filosofinis. Dabar mes matom didžiulę unifikaciją, tai reiškia, galima lytį pasirinkti, kuo toliau, tuo labiau link idiotizmo tas veda. Iš kitos pusės mus bando unifikuoti, skaitmenizuoti labiau, dabar jau kalbos eina apie neurolinką ir apie visą kitą, apie tai, kaip savo sąmonę perkelt į debesį arba tiesiog į skaitmeną. Tu negalvoji, kad tai yra realiai kelias į tai, kad mes arba prieisim prie to, arba tiesiog suvoksim, kad mes esam tiesiog vienas kažkoks organizmas ir visa ta mūsų planeta Žemė
tai yra ne tokia, kaip mes egzistuojam, kad tai yra galbūt didžiulio kažkokio tai organizmo arba kažkieno maža, maža dalis. Ir mes esam tiesiog viena, o mes taip smarkiai susireikšminam. Daug tiesos ir daug melo tame, kame pasakėjai. Ten yra tokio, šitam klausime vedantis ir vienareikšmiškai numeris vienas pasaulyje profesorius, kuris ir ateitį sėkmingai spėdavo, tai yra profesorius Hararis ir jo knyga Homo Deus, kuris vat rašo savo prognozes, tai yra super išvalgus istorikas ir ne tik istorikas, jisai labai gerai nusimano ir programavimą, ir kibernetiką, ir viską. Jo šita knyga, jis iš pradžių parašė Homo Sapiens, tai labiau apie praeitį, apie žmonijos istoriją, dabar parašė Homo Deus. Dabar parašė 21 pamoką. Jo, tai vat Homo Deus jis labai gerai išvinioja visą tą, kad taip, logaritmai eina link to, kad, nu ta prasme, technologija yra patogu, technologija visada paverčia. Nu kas dabar pavergė, kas atsisakys kalbenkės, kas atsisakys indaplavis, kai tu pripranti tą naudot. Nu, kas atsisakys iš mūsų mobilaus, kur tu gali viską pažiūrėti, ten tu važiavai pas mane čia, žinai, aš kaime gyvenu, tu čiūkštiu Vilniaus rajone, tu iškart čia atsiūsk tašką, tą, na, čia, žinai, čia įsiu... kas šiais laikais atsisakys GPS'o, žinai, ir panašiai. Technologijos ėjo ir eis, ir Hararis tai puikiai mato. Ir jis mato, prie ko tai prives, kad mes vis labiau tapsim priklausomi nuo logaritmų, nuo visko. Kiek mes tam pasiduosim ir kiek įsileisim technologiją į gyvenimą, čia klausimas. Žmonės vis tiek kiekvienas turi savo komforto ribas ir viską. Aš nesu toks, kuris labai bijo technologijų, bet aš esu tas, kuris labai aiškiai ribas jiems nustato. Žinai. Bet matau, kad pas tave ne tik, kad užklijuota kamera, jinai atvirkščiai yra dar didesnė. Tu ne iš tų, kurie užklijuoja webkamas. Ne, nu ta prasme, aš net... Jeigu kas nors mane gyvenime pažiūrės per webkamą, ką pamatys? Sėdi Ražauskas, žiūri į ekraną. O tu sėdi ir žiūri 3 valandas, skaito kažką arba maigo, skaito gerą medžiagą. Valgo, žinai, nu to prasme, nu blogiausiu atveju gal netyčia, kada su žmona bučiuosime, žinai, kambarį, ar pamatys, kaip aš bučiuoju žmoną, žinai. Nu, aš neturiu meilužio, aš neturiu ko slėpti. Ta visa sekimo manija ir panašiai, okei, taip mus gali ir spec tarnybos, kai reikia iš tikrųjų seka, stebi ir naudoja visas šiuolaikinės technologijas, tame nėra jokių abejonių. Bet visą laik buvo sekimas, visą laik įvairios organizacijos, spec tarnybos dirbo savo darbą, saugojo savo valdžią ten taip toliau. Nu, ta prasme, visada buvo šnipų karai ir kas tik nori. Bet dabar grįžtant prie technologinio ar neklausimo. Aš technologijų nebijau, tik žinau, kad su laiku reikės įvesti atskirą informaciją, atskiras pamokas mokyklai. Tas atskiri įgūdžiai bus ugdomi vaikams nuo pat mažos vaikystės, kaip išmokti savo gyvenime ribot ir naudoti technologijos tik tiek, kiek reikia. Kaip netapti vergu ekrano, kaip netapti priklausomai nuo žaidimų, nuo Facebook, nes jau atsiranda medicininiai terminai priklausomybėm nuo socialinių tinklų. Tai jau diagnozuojamos lygos Jungtinės Amerikos valstijose. Tai ką aš turiu galvoju, kad su laiku, visada, kai mes susidurėm su kažkokiu naujų fenomenų, naujų dalykų technologija, visai tas socialinė technologija, dirbtinis intelektas, tai dar naujas fenomenas. Žmonija su laiku su viskuo išmoksta tvarkytis. Va kažkada išradom plastiką. Dabar su juo tiek prisidirbom, jau ten tokio milžiniškos, žinai, vos ne Europos dydžio plastiko salos jau vandenynuose srovė, suneša, ten plaukia, žinai, ten gyvūnai miršta, taip toliau. Kiekvienos žuvis prisirijusios ir visa kita. Bet žmonija bet kada, kai va tokį lepsusą padaro, o mes nuolat susišikam šitoj žemėj ką nors. Nu, pavyzdžiui, su ozono ten buvom, vos ozono nesulaikinom. Bet kai atėjo ta riba, kai mes jau vos jo nesunaikinom, žmonija susiemė, pasidarė įstatymus, pasaulis susitarė, viskas. Su ozono problema jau praktiškai beveik išspręsta ir suvaldyta. Kas buvo? Badas ten, maras, ligos, didžiai pasaulio daly buvo normalu, kad praktiškai kas trečias vaikas šeimoje miršta. Tai buvo pasaulinė statistika. Karų konfliktų, kiek skaičių žūna žmonių karuose, kiek žūna... Vat labai geras rodiklis, kiek žmonių žūna po stichinių nelaimių. Pasiėmė visą pasaulinę statistiką. Viskas žiauriai ir žiauriai kas metai mažėja. Mūsų tos visos technologijos ir gyvenimo trukmė visam pasaulyje ilgėja, žinai. Taip, okay, čia evoliucija, bet viskas jeigu kalbam apie tą unifikaciją, bando paversti vienu vienetu, ne berniukas, ne mergaitė. Mes patys į tai einam. Nieks nieko per daug nebando, okei, ten kelios nedidelės grupės bando lobinti kažką. Lygybės.
Jo, bet mes patys tam pasiduodam, supranti, čia yra naujas dalykas, naujas narkotikas, ant kurio važiuojam. Ateis laikas, patikėk manim. Laiko klausimas. Jis jau atėjo, jis atsibos, atsibos ta visa lygybė, viskas. Eisim į logiką, žiūrėsim, kur iš tikrųjų reikia lygybės, lygybės reikia galimybėse. Viena į logiką eisim. Pamatysim. Tu galvoji, žmonės protingėja, masė ar bukėja? Va čia sudėtingas klausimas. Klausimą aš suformuluočiau taip. Tai, ką mes žinom dabar, tu kalbi apie vakarų pasaulį, kuris yra mažoji pasaulio dalis. Tai yra ne, max tai vienas, apie visą pasaulį. Max vienas milijardas. Klausimą reikėtų suformuluoti taip. Koks intelektos pasiekimų noro gyventi ir kokiu stilium gyvens afrikiečiai, indai ir kinai? Va tarkim, po 10-20 metų. Nes toks ir bus pasaulis. Mes jau dinozaurai, mes viskas. Mes jau, ta prasme, vakarai yra praeitis. Ta visi jau supranta. Nes ten, kur juda dabar Kinija ir Indija, koks pas juos yra augimas, kokios pas juos yra permainos, ką daro jie, tai mums liko labai trumpas laikas egzistuoti. Ta prasme, vakarai jau yra senai nurašyti ir pasmerkti. Mes dinozaurai, Jungtinės Amerikos valstijos ir Europa jau yra dinozaurai. Ateitis priklauso rytams, tai yra Indija, Kinija ir kur judės Afrika. Dabar kur jie judės? Jeigu paimčiau mokslinę datą ir žiūrėčiau, kaip ten viskas vyksta, tai manau, po 20-30 metų ten visiškai visiems bus prieinamas išsilavinimas, technologijos, internetas, elektra, visa kita. Ką jie su to padarys, nežinau, bet jeigu jie nueis teisingu keliu ir va, ką tu kalbi, tai unifikacija ir technologijom neleis iki galo visko užvaldyti, bet pasims tą grietinėlę, ką reikia iš to. Pasilengvins išsilavinimą, pasilengvins švietimą, pasigerins ekonomiką, o jie eina į tą. Mes turėsim visiškai naujus galios centrus ir ekonomikos. Tai vienas dalykas. Ir kitas dalykas, mes turėsim naują pasaulį. Mes turėsim naują pasaulį, kuriame vakarai nebežais jokios esminės rolės, kuriame esminė ir galios centrai bus kiti. Ir va kaip mąstys tie žmonės, kokias jie pasirinks kryptis ir kur nueis tos tautos, ir ką jie darys, va tai ir nulems tavo klausimą, žinai, koks tas bus pasaulis, kuo visa tai baigsis. Vakarai ar vienai par kitaip jau nebėra svarbus. Ar mes čia visi tapsim gėjais ir degraduosim, tai nėra svarbu. Mes išmirsim ir viskas, svarbu, ką ta hebra darys. Tavo akimis, atotrūkis tarp labai turtingų žmonių ir vargšų, didės ar mažės? Nes turtingiai ir vargšai... Statistika yra labai aiški pasaulyje. Skurdas ženkliai mažėja, išsilavinimo skirtumas ženkliai mažėja. Nu, ta prasme, jeigu paimsi realius pasaulio, jungtinių tautų, centrinio banko duomenis ir panašiai, yra labai labai aiškus duomenis. Tas vienas milijardas, kuris likęs va toj vadinamoji, yra totalaus skurdo ta vadinamoji tokia linija. Šiai dienai jinai yra kilstelta iki 1,9 dolerio per dieną. Jeigu tu uždirbi mažiau, tu esi visiškam skurde. Apie vienas milijardas žmonių gyvena plius minus šiandieniniam pasaulyje visiškam skurde. Su laiku jų ten mažės ir pasaulis dirba, kad jų dar ten mažėtų. Jie perės į antrą vadinamą pajamų zoną, tada į trečią, mes esam ketvirtoje, ar ne? Vakarų tas pasaulis. Ką rodo viskas, kas vyksta pastarai šimtmetį, kad didžiulės masės milijardai, kurie buvo ten, toj pirmoje antroje zonai, jie stabiliai juda į trečią, į ketvirtą. Žodžiu, nuolat žmonių gyvenančių geriau, gyvenančių trečioj, ketvirtoj zonoje, judančių pirmos, antros, daugėja. Kiekvienais metais pasauliai be išimčių. Pasiėmė nuo kokių 1900 metų iki 2000 labai akivaizdžiai. Mirtingumas, maliarija, ligos, išsilavinimo. Nu, pavyzdžiui, elementarus klausimas. Kaip tu manai, paėmus tos 7 milijardus, iš kurių tik vienas milijardas mes, turtingieji vakariečiai, ketvirtam pajamų lygi, tie, kurie turim va, visas tas sots, garantijas, viską, žinai, mūsų viena septintoji tik pasaulyje, ne? Bet kaip tu manai, va, kiek pasaulyje vaikų, mergaičių ir berniukų, su mergaitėms skaičiuojant, ne tik berniukus, gauna, pavyzdžiui, tą pradinį normalų išsilavinimą, išmoksta skaityti, rašyti ar ne, kiek mergaičių ir berniukų. Tik pusik viena Afrika yra didžiulė. Nu, bet kaip tu manai, procentą visą pasaulį paėmus? Viso pasaulio? 12%. Nu va, ir daugelis pasaulio vakariečių taip spėja. Tas procentas yra gerokai virš 80, o daugelis spėja, kad gerokai virš 90. 80% visų vaikų pasaulyje gauna išsilavinimą. Skaityti, rašyti. Nu, okei. Okay. Tai čia kiek? 3 klasės.
3, 4, mūsų daugelis senelių gavo tik tiek. Mūsų daugelis senelių. Taip. Tam sakai, kad tu suvoktum kitą, progresą. Suprantu. Tai va dabar yra tokia knyga, kurią labai noriu visiems klausytojams rekomenduoti. Factfulness vadinasi. Faktų galia, išėjus lietuvių kalba. Žymiausias pasaulio profesorius vienas iš tų vat, sociologijos parašė. Visos didžiosios valstybės, bankai, centriniai kviečiasi jį konsultuoti socialinių politikų klausimais. Jis turi tokį klausimyną iš 12 klausimų ir ten va 12 tokių klausimų, kuriuos jis uždavė visiems elitiniams politikams, bankininkams, studentams, nes jis yra dėstytojas daugelį prestižinių universitetų. Visi kaip tu į va tokius ir ten yra 12 tokių klausimų, pavyzdžiui. Kaip tu manai, kiek pasaulyje žmonių šiais laikais vat, gauna skiepus daug maž nuo pagrindinių ligų, žinai, ir visi vėl galvo, oi, Afrika, viskas turtingų, tik 1 milijardas, nu kaip 5%. Netiesa, virš 8% pasaulio žmonių gauna skiepus. Palauk, aš kažko nebesuprantu, mums gyrodo, kad esam mes ir jie, vapšie ten daug, jo, nėra mes ir jie, nėra jokio tarpo. Esam mes, turtingi, tada yra be jokio perėjimo yra tie mažiau, biški dar mažiau gaunantis, bet jų ten dar daugiau, tada jau mažė. Ir tie, kur labai turtingi, kur labai biedni, jų vėl mažai. Bet čia su sąlyga, kad mes tikim, ką mums sako, 80%. Ne, yra labai aiškus duomenis. Nu, mes tikim tais duomenis. Yra labai aiškus, yra ko galima tikėti, yra ko galima netikėti. Matai, kai tai liečia visų valstybių bendrą statistiką, kai tai liečia apjungta statistika visų bankų, visų valstybių, visų nepriklausomų organizacijų, visų raudonų kryžių, visų žurnalistų, yra daugybė nepriklausomų žurnalistinių organizacijų. Ir kai tu paėmė ir visą, nes yra palyginamieji metodai, kur tu matai, nes yra klastotės, taip tu matai, aha, čia šita valdžia labai pasigražino, okei. Ką realiai rodo karo zonai deportuoti tie vat, nepriklausomi medikai, savanoriai iš vakarų valstybių? A, jie rodo kitus skaičius. Okei, pasiskaičiuojam, pasilyginam. Yra metodai, bet kai tu paėmi bendrai ir juos suplaki sulygini tie vadinamieji meta tyrimai, jie gan tikslus, ten galima paklaida keli procentai, ta prasme. Ir apie tai nėra jokių abejonių. Aš pats keliauju ir matau, kaip, pavyzdžiui, ta pati Indija, aš matau, kai aš jau buvau pirmą kartą prieš 8 metus ir va kai buvau prieš nepilnus metus dabar. Aš lankiau specialiai tas pačias vietas, aš matau pokyčius, ta prasme, aš matau pokyčius medicinoje, švietime, kultūroje, kur nori, pardavimuose ir taip toliau. Ir lygiai tokie pat pokyčiai matome visam pasaulyje, aš turiu keliaujančių draugų, tų pačių, kurie yra Afrikoje, būn taip, ten jo, miršta, ten blogai, visa kita. Bet, ta prasme, žiūrėkime į bendrą paveiksliuką, ar kas keičiasi, kaip keičiasi, kiek pasikeitė. Pasaulis yra žymiai šviesesnė vieta, negu mes galvojam. Tai vienas dalykas, kitas dalykas. Kad ir kiek ekonomikoje ir geram gyvenime pasieksim, ką atrodo vakarų valstybių skirybų duomenis, savižudybių duomenis ir taip toliau, geras gyvenimas negarantuoja tau laimės. Vat geras ekonominis gyvenimas ir pinigai tau negarantuoja laimės. Pirmas raktas į laimę yra geri santykiai. Antras raktas į laimę yra savo misijos atradimas ir gyvenimas pagal misiją, tai vadinama pašaukimu. Jeigu žmogus atranda veiklą, kurioje jaučia kaifą ir kuri jam, nu tokia, vat, jam gali net pinigų nemokėti, bet jis jaučia prasmę, vat yra prasmė tai daryti. Ir dar jis šeimoje sugeba santykius balansuoti, prasmė plus balansas šeimoje, viskas. Tu kurį laiką gali būti ant nulio, tu kurį laiką gali turėti labai mažas pajamas. Bet vis tiek jausias labai labai neblogai, o kai tu iš viso to išlipsi, bus dar geriau. Nes tik laiko klausimas, jeigu tu turi pašaukimą, jeigu tu turi pozityvą, jeigu tu turi pozityvę palaikančią šeimą, gerus santykius, tik laiko klausimas, kada tu išlipsi iš savo finansinių problemų. Tik laiko klausimas. Aš manau, kad geriau mes negalėtume užbaigti, labai gerai užbaigiai iš tikrųjų, privedė iki to, nu, čia yra turbūt viso pokalbio apogėjus, kad yra laimė ir kad nebūtina, kad šeima tai ne 100% laimė, kad galima būti laimingam, nu, ten kai kuriais atvejais ir be šeimos, galima būti laimingam ir neuždirbant daugiau pinigų, galima būti laimingu turbūt ir išsiskyrus, ne, ir sukūrus antrą šeimą. Galima. Bendras rodiklis vis vien sako, kad šeima reikėtų stengtis išlaikyti. Jo, šeima reiktų stengtis išlaikyti, o jeigu esi vienišas, tuo metu kaupti žinias ir keisti savo charakterį, praanalizuoti savo prieš tai buvusias bėdas. Nes pagrindinė bėda, kad mes greitai einam į naujus santykius, neišsisprendė praeities problemų. Vat ateina žmogus, sakau, tu atleidai buvusiam partneriui, jo, atleidau. Tuo metu, koks vardas? Jonas. Ir tuo metu, kai tarė vardą Jonas, matau, įsitempė čia gyslos, čia tas, na, kūno pokyčiai rodo, kad nėra giluminio atleidimo, yra iš tikrųjų įtampa atsimenant tą žmogų. Ir aš žinau, bus problemų pernešimas. Ten buvo problemos, reiškia, ten buvo įsižeidimai, konfliktai.
Kai čia praeis įsimylėjimas, suprojektuosi naują partnerį. Nieko gero. Dirbkim ir būkim laimingi. Jo, Dariau, ačiū. Tikrai tos antros valandos įdomus pokalbio. Aš manau, kad dar reikėtų susitikti šiek tiek giliau pakapstyti kai kuriam temam. Įdomu. Iš kitos pusės. Jo, draugai, būtinai komentaruose parašykite, ar įdomu, ar dar reikėtų. Nu, ten laikai, prenumeratos ir Darius Ražauskas Facebook'e. Facebook'e yra, jeigu dar yra paminėti, yra Facebook'e, vat, tu vienas iš iškvėpėjų, yra uždara mokyklėlė, galima ją susigūglinti, Ražauskų mokykla. Yra svetainė, esujums.lt, ten yra straipsniai, nuorodos, ten yra video daug nemokamai. Nu, aš ten maksimaliai prikišęs viską, ką galima duoti, kad tik žmogus kapstytųsi, kad tik eitų. Esu jums, tik norim, Instagram'a tai. Darius Ražauskas, Facebook'as Darius Ražauskas. Ačiū Vadimai, kad esi. Ačiū, kad yra tavo kanalas. Ačiū jums. Na, jeigu pasižiūrėjau šitą podcastą iki galo, tai reiškia sutinki su manim, kad neprailgsta tokie pokalbiai ir jie iš tikrųjų yra vertingi. Bičiuli, kovo 14-15 dienomis kviečiu tave jau į trečius metus organizuojamą akceleratorių. Tai šį pavasarį tai bus Life Accelerator 2020. Dvi dienos, tai teks parūmai, didžiausia salė, motivuoti, įdomus, faini, atviri, atviro mąstymo žmonės, 8, galbūt netgi 9 lektoriai. Kviečiu kiekvieną iš jūsų, absoliučiai kviečiu asmeniškai tve bičiuliai. Dabar yra iš ankstinių bilietų pardavimas ir už geriausią kainą gali gauti bilietą savo ir savo draugui arba draugiai į Life Accelerator 2020. Spausk nuorodą video aprašymę, pasižiūrėk į tai, kokie bus lektoriai, kokios temos bus nagrinėjimos ir vienas iš lektorių be abejo bus ir Darius Ražauskas ir jisai plačiai ir labai praktiškai papasakos apie skirybas. Nes dabar yra tiesiog skirybų liūnas tiek pas mus Lietuvoj, tiek visame pasaulyje ir Darius Ražauskas pasidalins savo mintimis ir savo įžvalgomis į tai, apie tai, ką daryti, skirtis ar ne, ir kaip visą tai daryti. Taip kad, draugai, Life Accelerator 2020, dvi dienos, Litexpo rūmai, 8-9 lektoriai, dar neapsisprendė dėl vieno labai svarbaus lektoriaus, bet bus tiesiog neįtikėtina. Spausk nuorodą video aprašymą, įsigyk iš ankstinį bilietą ir dalyvauk, nes pažadu, kad tai bus bene geriausias renginys, kuriame esi kada nors dalyvavęs. Aš tuo pasirūpinsiu. Iki.